Aš tai Pajungiau. buvau šitą vagbaną gavęs ant rasto. Nu, kada judėsim, nes aš 8 dingsiu prieš išvarės. Pajudam jau gal. Nežinau, aš jau visi. Visi, man atrodo, yra. Kaip ir visi. O šiai tai prisingė, aš ne, nemačiau. Nes buvo, aš kaip Nerijus klausiu, ar važiuos, sakė, kad važiuos, sakė, po pusę 8 ateis. A, tai jie gal dabar sekantį bandys. Nežinau, su ko mes pabaigsim į Hamburgą, aš kartu ir iš Hamburgo į Bergeną. Aš pilnai nenuvešiu, bet aš po to grįžęs nuvešiu, pristatysiu, kad būtų. A, tai visu. Po pusę 8 ateis. A, tai jie gal dabar sekantį bandys. Va, žiūrėk, aš namėsiu vėl į transliacijas ir video tą. Dabar streamą paengi ir Pauliu galėtų pasižiūrėti, pamdysi pas mane. Arba galva tai. Paleidus kažkaip pasi į vietą čia žiūrėti, blėt. Išmėtė, blėt, mane iš... Blėt. Žiūrėk, nieko neparašė į čatą. Pažiūrėk, kaip pas... A? Pažiūrėk, kaip pas mane. Palaukit iš... Rakers. Ai. Ok, turėtų viskas veikti, nežinau. Nes pažiūrėjau pas mane tai va. Būk veikiausi. Nu ble, tiesiai, ai ne, ne tiesiai. Ble, tiesiai randa laiko, kada tvarkytis. Ša. Kurvo šlapdišlis. Visi gerai, dar 4 minutės realiai. Mes 30 išvažiuojam. Vis tiek jis išlapdė iš viskų, ką nori tą sakyti? A, jau šitai yra. Nes tavo galvo turi labiau būti pasukęs į kairę pusę, ble. Bet aš pirmas suskaičiavau 8 žmonės. Aš irgi kaip skaičiavau 8 žmonės. Vieną iškikino, palauk. A, a, a. Tai čia tą parašykit kažką, ar neiškikit. Karts nuo kartų. E, man iškikino, tau hypingo. Kai tiesiai žiūri monitorių karo čia. Jo. Nebent taip ant šoną pasikreipus kuruo man. Tai galvo palenka. O šiaip. Žiūri monitorių man šonų, važiai kamerą kaip rodama, tai. O šiaip geras klausimas dar vienas yra. O kaip tu aukštai sėdi? Tavo monitorius, ta prasme, su akių leveliu ar aukščiau? Ne, žemiau. Žemiau? Jo. Jeigu žemiau sėdė, tai ir turėtų išsėdėti žemiau, ne aukščiau. Nu, matai mano laivą? Matai mano laivą dabar? Aš pasileisiu, tai man vairas už tos. Bet tu per F4 paspaudęs Nike Euro Truck settingus ir gali reguliuotis kabino vaizdą vis tiek? Tu gali žemiau atsisėsti visą kitą? Viską gali reguliuoti kaip žaidime ir paskui tobis viską pagaus toj vietoj, kurio tu esi. Centravimą. Važiu, tau centras padarytas galvos visas į vieną pusę, dėl to gal taip ir yra. Gal be. Pabandyk susižaisti tais settingais, aš padės. Pasireguliuok, nes pažiūrėk, ką aš padariau. Aš tai nebežaidžiu, nes žinai, kaip įsaugau tave ant visų fūrų, kai tu nusistatai. Ir viskas, bet aš taip pas mane beveik viskas išcentruota, kiek aš matau. Aš taip padariau vairą pasireguliuoju, sostą žemiau ir viskas. Ir jeigu tu turi kėdę, ir jeigu tu ant kėdės su atlaušu žaidi, tai ką aš padariau, kad žemiau sėdėti, jeigu per aukštai, aš atsilaušiu. Ne? Aš atsilaušiu ir viskas. Ir pavyzdžiui, pas mane mikrofonas ant stovo, ne? Tai mikrofonas prie pat manęs, bet to vis tik jau nepagaunu, pavyzdžiui. Tai nežinau, aš tai neturiu problemų visai. Ir geriau, ne? Nes jeigu mano laivą dabar įsijungtų pasižiūrėti, pas mane tikrai nieks nelaksto. Bet jaučiu, kad aš vakar dar, kaip po konvojos buvau užėjęs dar tavo streamą žiūrėt, ten mes normaliai. Nes, blėt, man kažkaip važiuoju, kai pasislenku, tada šoniau biškį raudonu. Žiūri. Nežinau, kažkaip įdomiai, kažkaip šiaip turėtų viskas taip pat būt, kaip ir pas mane. Svarbės dalyks, kad pačiu tobiu nieks neblokuotų ir tavo... Ne, neblokuoju, bet... Ir tave pilnai pagautų visai.
Pavyzdžiui, kiek kainuoja toksai paračiukas? Obis? Aha. Ne, tai eurais 200 su kažkaip. Ne vieną šimtą. Bet va, jisai pirko, nu kaip naują, bet tipo iš žmogaus taip pigiau sumokėjo, tai aš pirkau naują per piką koronos patį, tai, bet man vis tiek atsinti iš Norvegijos per, ar kur tai buvo, Norvegija ar Švedija, kur tai jūs gaminu pamiršau. Žodžiu, per 3 dienas atsinti. Tai man atrodo. Aš pirkau, ne, Norvegijoje arba Švedijoje, jo. Tai man neatrodė, kai trekinau, žinai, rodė, kad ateina, atplukdina dar į, žinai, per 3 dienas, kručiu, realiai. Čia gal užtaikiu taip gerai, nežinau. Žiūrėk, per 3 dienas atsiuntė. Tai... Judam gal jau pusę. Tai to bus, nežinau, aš per Black Friday aš 100, sakau, 185, kai aš ten sumokėjau. Ką, gan pigiai. Svarais, aišku, svarais. Ir jau prieš, ką žinau, aš jau to Tobi turi kokią... Kokį... Ne, prieš tai buvo geriau. 3 metai, 2 metai, 3 metai jau gal? Prieš tai buvo geriau. Tu aš dar biškį į šoną, jei pabandysiu kitą visai patraukti, bilet. Tu turi sucentruoti jį su savim. Ai, tu žinai, kas gali priklauti? A tu bandėjai jį kalibruoti? Tai va dabar. Dariau ką tik. Bet patį Tobi sukalibruoti, išjungi žaidimą iš vis, įsijungi Tobi tą programą ir sukalibruoji su savo akim viską. Žiūri į viršų, į šoną, į dešinę, ten į apačią, kur ten tas prašosi. Va dabar gerai, liktais. Nu man rodo vis tiek kairiau, kad tu stipriai po kairį. Kažkai palaksti iš viso nakui dabar. Bet palauk, jeigu mes išeinam per čia nusistatom. Bet tu žaidimą išjungi. Na, žaidimą reikia čiungti irgi. Nu, aš manyčiau, kad turbūt jo. Nes dabar, jeigu tai padaryti... Jeigu čia įsistovau... Tos 13... Dan... Žaidimas apie šiungti. Jezus, aš jau kiek laiko tų settingų nedarėjau. Aš esu tik tai perkalibravęs dėl visako, dėl akių, pavyzdžiui. Daugiau nieko... Aš tai nenustatinėjau ir ten pačio to Tobi pozicijos. Aš žinau, kad Tobis grinai turi būti per centrą geriausias variantas. O čia mes nesunku krovinių vežam, jeigu prieka bus ratai pasikelę. Ne, nesunku. Čia 9 tonų, šitas... Ką čia 9 tonų? Kitas bus... Kitas bus 7 tonus bus mašinas. Dabar gal ir gerai, ble. Nu, dabar atrodo lygi daug geriau. Tai dabar tu per F4 gali sužaist. Per F4 pasireguliuo kabiną, įsicentruok ant vairo. O, velnis, man reik maršrutą persatyti, aš nustatęs smulkės kelias, galvoju, kad man rodo vieną keturis. Jo, turi būt pas visus šiaip 1158. Jau, kiek turi būti? 1158. Jau, gerai. Reiktų kokios muzikai keisėsi. Ne, kažkai negerai vis tik. Pirdu. Nu, bet jau biškai geriau bent jau taip atrodo, iš kameros bent jau. Nes tiesiai prieš tobį va sėdžiu va taip va. Jo. Va čia aš biškai ant šoną sėdžiu, matai. Ir jeigu pasisuku tiesiai, pati kompas sėdėti, va. O jeigu tu tobį settingus palieki tobį per vidurį.
Ir jeigu savo poziciją pabandai padaryti per vidurį, tu turėtum būti per vidurį realiai. Pati Tobi, ane? Nu, aš manyčiau, tai taip. Aš pažiūrėjau, neturėjau jokių problemų. Aš su Tobi susitupinau, nežinau, minimą per 7 minutės. Padėjau per centrą, kaip rodė, žinai, kaip instrukcija rodė, ne? Viskas. Aš buvau per vidurį kabinos, su F4 ten biškį pasireguliavau, ką man reikia, viskas. Nes čia dabar tiesiai ant brūkliukų yra, sakys, nebent taip padaryt patį tą, ne? Aš kiek žinau, jisai turi būti, kur tavo monitoris turi būti per vidurį monitoris, viskas. Nes aš šitą batėvą grinai jas pasidėjęs toj vietoj. Nežinau, sakau, turi kažkaip įsibalansuoti įdymą. Pabandyti iš kitaip pasirinkti. Uai! Gerai, man atrodo, kad judam, nes čia išjungti. Jo, jo. Užtruksim. Jo, nes čia paukau. Pat, lapį, duokit sekundę. Bet gal ir geriau, na? Geriau, tai buvo iš jūsų kažkur po kairį pusę šonę, ten prie pat stiklo. Jo. Atrodo, tai tikrai gan geriau. Nu, tu matai, jeigu jisai ne per vidurį tau, arba tu ne per vidurį sėdi, tai tau bus problemus. Turi surasti tą poziciją, žinai, kaip išsibalansuoti jį. Reiks bandyti, na, tai yra... Kelio dabar visi išvažiavę. Jau, gerą vietą radom. Dabar net bijau šiandien. Aš išbūrėjus, palaukiu. Yra norinčių prieki važiuoti? Galiu. Pala sekundę man. Kas jeigu turi didesnį pingą, būtų gerai, kad gale važiuotumėt. Reikia gyvi? O, gintės būdą. Mes čia su Nerijų minutę bandėm, niekaip nespėjom. Reikia paliuko dar išvipalą. Lambo, žiauriai atsiprašom, aš čia... Neatleidžiam. Tai yra atleidimas. Tai tikiuosi ne iš darbo. Be gailę šiam, ble. Nu, atlyginimo galit nurėžti kiek reikia. Nu, tai jau teks. Jūs tai su avariniu važiuojai. Jo, žinau, tai dar vis tiek laukim, dėl to ir važiuoju. Nes Paulius dar neprisijungė. Aš atidirbsiu kaip nors. Labą vakarą. Tai jungis mes dar tą pačią misiją, dar tik planuojam išvažiuoti. Tiksliau, judam labai lėtai, bet dar Paulius laukim, tai jeigu nori jungtis greit. Gerai, greitai, jo. Aš tai palauksiu tikrai, be problemų. Geriausiai keliai, Pauliu. Ne smulkus. Po kurvą, geriausiai keliai? Jo. Tai bolivakui, ta juoda spalva kaip tinka gerai. O ne. Labą vakarą. Labas. Verona, jen? Taip, Verona. Verona. Pasižiūrėkit Discord'e. Susikurkit greit ir ateikit. Nes jau mes šiaip išjudėjom, bet labai lėtai važiuojam. Jau ant 12, ant 11. Aš ant 17 šiuo važiuoju. Aukštą tu nusistupi? Gerai, aš nusikopinau. Turėtų būti į Hamburgą. Nu, Gintė prisijungė jau? Ne, man lietai krovo kompas pelno. Gerai, čia platiškis, jeigu bus vietos, jis palauks. Čia tuščia, čia to mieste nelabai žmonių yra. Tai Gintė, aš tavęs palauksiu, kad nusikopit galėtum krovinį. Ačiū. Kur tu ten bardiūrai važiuoji? Visai susirinko čia mūsų. Mūsų kokia 10-11 bus, ane kažkas panašau?
Kažkur ir panašiai. Mūsų prieš tai buvo aštuoniese. Berenerius, Gintė. Atėjo. Biškį užtrukam su kroviniu. Visas gerai, svarba neilgai dar. Kaip tik polido settingus daryti, tai va, nebuvom išvažiavę. Tai žinokit, taip dabar va, 17, 20 važiuosim visą štuką kolonas. Lyga pastumt tave gal biškį reik, ne? Tai aš pastumsiu man grupę tada. Darau, darau. Įbimu. Darau. Va, magistralė. Su kuo tu čia sveikinėsi? Neįčiau, kad sustosim čia. Ei, mani, atvėtyliai, ugh, ty! Ruseliai. Vienas, jie daugiau nieks ir nevažinėjo port ruselių. Lukenzai, tau nelagina žaidimas? Ir viskas normaliai. Matau, kad tas teleportais atelšo. Gal entikas? Gali būt, kad nežaidimu. Ta. Jis išėm šiai šiptingas. Aš nematau, kad pasikeistų. Mano 7-9. Jau 7? Ne, ne, pasiptingas, tai kaip ir normalu. Nu, Gintai. Neri, jis išvažiavęs tu? Kaip tau, Gintai, prisinkiai? Važiuokit į priekį, vietos nėra. Važiuosiu. Važiuom, neskubėjau. Neleidž man krovinį pat. Dar važiuokit į priekį. Važiuom. Nu, Gintai, kaip tau? Nu, krauna į garažą dabar. O tai garažą atsirasiu, garaunau. Gerai. Nu, telpa jau ten visi gale. Jo, telpa turėtų. Kur tu neri, sėsi dabar? Aš toj kompanijoje už tikrųjų laukiu, ką ginti, užsikopintų nuo manęs. Man neleidžiu nuo tavęs nukopinti. Nu, aišku, nes tu man nesi Steam'e drauguose. Dėl antro nebūtinai turi būti. Tai kiek mes dažiai judėsim į priekį, atsipuodą sustoti ir vėl važiuot? Net nėra vietos, tai klausiu, ar yra vietos visiems tenai? Yra. Senai. Tai Paulius sakė, užtenka. Nes iš mano galo dar auką. Gerai, gerai. Tai pasakyk, dabar kurio paskutinio laukime iš čia? Gintas. Tuoj minutę, tuoj. Jau tu pirmai sakė minutę. Ir Nerius? Nu, tai. Irgi, aš nuo jo turiu nusikopijot. Neguliu nukopijant. Jis stovi. Jis toksai, ne. Ar Remigijas negali nusikopint? Ne. Pradėkit draugus ir pabandyk perim žaidimą ar vėliai jungtis. Gal tu leisi nukopijot. Jeigu pradėjai draugus. Aš galvoju, tą akių jautrumą reik sumažinti. Gali pabandyti, aš nežinau. Gal pažiūrėti daugų kaip šiek tiek. Nu, nerejau, gali važiuot. Aš nevažiuosiu. Bet šiaip pažiūrėti, nežinau, Tobis tai tamsiai geriausiai toks vaizdas veikia. Ai, va, beje, pamiršau rimtai pasakyti. No. Kai į tavo akis, pažiūrėti, saulė šviečia, ne? Arba kažkas ryškaus, ne? Ir gaunasi nuo akių atspindys, ne? Bet tada Tobis gali irgi pradėti kvailiot. Tai jo, šitas dalykas dar beje. Man buvo taip. Agintė nevažiuoja? Saulė, jeigu išvykti. Aš nevažiuosim visą. Važiuoju tai. Judam tada. Nevažiuoja? Aš ne. To, nevėjus. Nes man atrodo ne. Atvažiuoju.
Tai gerai, palaukim, kol visi atvažiuos normaliai. Gintas irgi turiu. Jop, jop. Gintai iš paskos. O tai kas yra Remigijau? Neina vis tiek? Nu neduot krovinio. Tai krovinio negali pasiimti. O tai pabandėjai pats susikurti? Aš suprantu, kad neina nukopijot, bet jis jau pats susikurk. Viskas yra parašyta konvojai. Verona, Hamburgas, Kaulė Flowers. Verona tai prancūzai? Verona tai jo, bet ta prasme į Hamburgą į Vokietiją. Tai jis vis tiek jau Verona yra, aš kaip suprantu, ne? Su aš. Nu, tai į Hamburgą Vokietiją. Arba pastreamyk, aš tau greit pasakysiu, karučiu. O, aš pasiimu man. Vienys. Arba nuėk į kombu, visi ko viskas jį parašyta. Pirmas ir antras, koks krovinys bus. O koks krovinys? Cauliflowers. Tai C-A-U-L. Kalafiori. Ne, krovinys koks. Nu tai sakau. Kalafiori. Kau, Cauliflowers. Ką vežat? Kalafiori, kalafiori. Ogi, ką vežat, nu? Žiūrėk, nuėk į konvojaus skilti Discord'e ir viskas ten bus parašyta. O man atsinginė. Taip vadinami kalafiorai kažkokie tai yra. Devynios. Jo, jo, tas ir yra. Cauliflowers ar kalafioras lietuviška, netrukau. Kalafiorai, tas ir yra. O Paulius kokią kaukalę pasikabinės, kūrai, blė. Tai vėl žiūrėk. Turėtų būti 9 tonus. Ir vėl čekinį, tai matai, ble. Nu tai žiūri, ką nupindu. Pakės gavau. Nebūtų lietuvis, ble. Nu ką tu galvoji, ble? Ble, kaip sunku su ten purva. Taip, už tai aš neperku nieką gerą, supranti. Ble, čia. Ir vėl iškykino jį. Suk. Nieko yra laiko prasvinti. Svarbu nevažiuokit į priekį, kur jisai stovėjo. Buvo paskraidystė. O, dar nežinau, kas ten buvo pavyzdžiui. Per chuinė, nu. Čimbiškai uždėlsim šiandien jau dar. Nu, aš greit atsijungsiu. Čia mūsų tiek. Jeigu aš neatjungsiu, tai neįdėlsiu. Ta? Jaka. Blet, negirdėjau pakartu. O aš tave sakau, neišjungsiu, tol neatsijungsiu. Aaaa, o kurva. Agresyviai. Nu, blet, šustru morku šiandien mus ir duoli. Noli nuvažiavo tu. Ne. Ne, važiuok į priekį pamatys. Aš už plateškis realiai priekį. Šitą direktoriau? Nu. A, gali perspėti visus, kad nesikėkim, nes... Nepilnamečių yra. Nu jo. Tai tu jam pasakėj, tu galvoji, jisai pats susilaikys? Tai visą laiką nahui nesikeikiam. Nu blėt. Blėt. O kas čia su Discord'e su Niko N? nraidy.... Nerijus. Nerijus? Aš grįbau vadau Discord'e. Ne, tai jau parodės. Aš čia pervardinu jį. Ne, pasirinkau. Ne, Discord'e čia grįbau jį. O, gal ir rimtai monitorių reiks pasikėt, bet į antrą tada monitorių. Kur kelsiam stulgą? Jo, biškiai aukštai. Daug vietos nereičia pakerčiai jau. Mes ir štai tik kokam nesam. Bet šiaip per bispirdėlas, bet. Varau pažiūrėt, kas ten pro platioškį ar važiuoja. O, atvažiuoja Remigijus. Tai kaip ir visi, ne? O, bet aš nematau Gintų ar jų Gintus. Aš jėsau už mane. Prie Nerijaus. Bet tai viena odera nėra mūsiškė, kurį iškykina. Jo, jo, žinau. Dabarai? Aha, nėra. Kas čia su beaconais pala už manęs
Romka, išjungi beaconus gal dėl viso ko. Suprantu, kad gražu, bet kitiem plagą galiu sukelti. Jūgas, lemta. A, tipa šitos... Aš žiūrėjau, jūs pradą. Jūs tai, čia jis išnavėjo pirmai savo, kas sustojo priešai. Čia. Gerai. Laikykite. Tas, jisai važiavo čia pro šalį ir sustojo priekyje. Ai, jau užranė kartuose. Pajausi, jis įsivūs problemų, žiūrėtas priekyje. Ne. Aš šachmatiškai važiuosiu, tai viskas tvarkoj. Na, labai galvoju, kaip tu šiuo biko nuskalbi. Reikėjo sakyti šitos man signalus. Pala, lauris dajungi. Aš dabar užmačiau tavo fūrus numeris ir tos raidės man iš karto vokišką ženklinimą primena. Ta prasme. APL, tai euro paletė. Aušas tipo tokie numeriai? Jo, skanės numeriai, tai tokie. 462. Aš jau viskas greit išlėksiu. Kur tai buvo leikina? Tai man dukra priduot reikia. Priduot? No. Galėtų į kalėjimą kokį nasą priduot? Nieko gal reikėtų. Palaiksiu. Lyga. O kada grįžti? Oi, nežinau. Galim važiuot. Aš dar važiuosiu iki sunkvežimio, aš šmutkės persidėsiu iš karto, kad nereiktų rytoj iš pačio ryto, nes labai anksti reikia pizdyti. A, nu, važiuojam tada visi, ne jau. Jo, važiuojam jau. Galim, jeigu. Remigijau, atsargiai su manim ir... Aš tik ateisiu Paulių papizdavau. Jeigu yra noričių į priekį šautą, tai galit važiuot. Pauliau, savo noris? Savo jo. Remigijau, atsargiai. Tu čia pristuoji taip? 80. Nelovoje esam, nešimtos. Pauliau, nuo manęs biudžeto atstumo laikytis, galiu pavalginti netyčiai. Sakau, kas nelagina, tai jeigu nori šiaip važiuokit į priekį. Apsilenkit mane ir... Stovi. Remigijo, apsikeičiam vietom. Aš paskutinės. Ne, nes man užlagins ir pats nuskrisi. Būt ir kai vakar. Važiuokit akmatiškai. Nu, žinai, bet paskui atvažiuos kažkas, tai norės aplenkti ir... Nes mes važiuosim 80, tai... Nu, tai iš galo pasakys, kad kas atvažiuoji, persireikiuosim. Kažkas iš galo važiuoja man. Ne, žiūrėjau, slagin. Pauliuk, jeigu nori, tai važiuok į priekį. Lenkia, atsargiai lenkia kažkoks iš galo. Kenzo sako, kad su dragintis. Bet čia dabar neįmanoma aplenkti. Palauk, nusimėsiu, va greitai apsilenk vieni. Aš čia... Važiuok, važiuoji. Kaip tu čia važiuoji dabar? Blet, sakiau leisti mane paskutinį. Važiuoji kaip buvo būti. Ir realiai pasakyčiau, kad pagat patylės. Nieko dasivys. Lėtė važiuoja vis tiek. Čia vienas lengvų. Važiuoja
Matau, kad didelį tarpą darot, stenkitės padaryti greitai, dasivyti. Darykit kaip vakar važiavom, vakar visai labai kvykė viskas išėjo. Visą laiką kartu važiavom. Tai iš pat pradžių, bet antras raundas buvo visai gerai. Jau gerai, išvažiuoju jau. Na, gerai, gero kelio, iki. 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 Davai. Neriu, čia tau lagin? Aišku, ką tu galvoji? Kai davėt tu atgal. Privažiavai tie karti. Įsiganda. Laikykitės atstumą, paskui patys kaltinat, kad žmonės lagin. Lenkėjau. Na, čia šitas, kur buvo priekis padėjo. Bet tai buvo lengva. Jis to pačiu, kaip mums važiuoja. Nieko aš laivą darau, jeigu ką video turėsim, kad užbanėt. Žia, parvaro, aš nebūtų. Ne, tarp mūsų. Na, ką tu dėlgi? Bet jisai ir... Važiavo su mums iš pradžių. Jisai mane palėtė, bet nieko neatsitiko. Jo. Jis prieš mane bandė lėsti. Vailiukas. Tai kartu su mumis išvažiavo ir kartu stovėjo. Jisai matai, jis privažiavo prie manęs, pipino, dėmesio trūksta, žinai, žmogui. Sustojo, palaukė ir specialiai, tipo, pagazį turbūt norėjo. Nerėjau viskį paspausti. Aš labai negaliu spausti, tau šralagin. Ai, supratau. Tai aš važiuoju, nereikis. Gerai, viskas, įsiaiškinau. Jau reik biškį paspausti. Jeigu reikia, apsilenkite už rytą, tada. Biškį pasivyti. Paulius irgi neko geriau. Vis tik, kas lagina, jie gali lengviau pasivyti, nes jie gali didesnį greitį susistatyti, pasivyti ir vėl atleis, žinai, atstumą pasidaryti. Va, dabar gražiai atsakau. Kurie nelagina, sakau, nerijau, tu pažiūrėjau, nelagini, tu gali važiuoti į priekį. Na, dabar gerai bus. Lagina, aš irgi laginu. Nelagini, aš vakar važiavau už tojas, nieko tu nelaginai. Aš tavo prie pat užpakalio vakar važiavau, jeigu lago nebuvo. Užkapalio. Gal visi žmonės sulagina, kaip žmonių užkrauno daugiau. O, bet dabar kaip gražiai atrodo. Nerijau, jis ir dėl karšoną kažkam. Ne, plateškiai, jeigu ką lėti, kaip jis. Jis kad tu iš galo važiuoja atsigiau. Antra juosto. Gerai, vis leidžiu. Va, pasigružykit vaizdais geriau, kaip čia gerai tu labiau. O tu, plėtų, prieš to kūnos, ne užkišinė, ką? Aš nepavydžiu jau, čia lenkė, tu ant kelią. Gerai, aš pravažiu pra plateškę 60, nu mesiu. Ir pravažiavau. Antrą juostą platešką gal visi važiuoja 30 km. Priekį 60 važiuoja, kol jūs pravažiuosi, dasivysit. Tai didink vis tiek 80, jeigu važiuojam visi. Jo, bet būna, kad kažkaip vis tik nedasivy. Dėmesio trūkumas. Ne, tai sako, gal vaikis koks žaidžia. Gal ir ne vaikis, yra ir saugusių, kur ten įdomus žmonės. Kokiu yra? Važiuoja žmonės normaliai, atvažiuoja, paima užkišą. Bet čia gražiai atnaujino tas kalnas. Bandė prieš mane neįsit, aš paspaudžiau gazą ir sitą, gal lupas. Jeigu turi su ko filmuoti, įsijunkit.
Aš įsijungsiu, pas man taip streik pradės. Sargi man streikiniai. Kas iš galo važiuoja. Gerai. Ja, vėl platiškai, jeigu kam priekį. Nematomai bus šitų platiškai daug. Nori apsilenku, žuleidžiu. Pasipalo minu. Jena į lagrą, tai nelengtų. Va, kuria čia ta platiškai galima važiuoti? Aik, tu savo, aš tai čia pasimečiau. Ramako už lagin. Ai, pati paskutinį. Vieškit, tave lūkausiu. Matom, ne, paskutinį. Tam pačiam, pačiam, grįžta. Jo, jo, jo. Kas čia man iš galą važiuoji? Aš važiuoju, bet labai lagin. Tu nevažiuok man iš galą, aš apsilenkiu, kad geriau tu lagini labai. Jo, šuoju, trūkčioji, bulamba. Tai jis su to versu, tai galėjai lėti šiaip? Aš ant kūrėjau. Važiuoka, važiuoji, blėt. Gerai, Remigijau, tu balsą biškino nuleis, ko tu čia reikui jam kad, visu? Kaip sakant, kad vat tu rūkčioji lembą, vat tavęs aplenkiniai. Paskiau vėl verksi, kad va bakstė, ne bakstė. 50 rėdžių. Leiskat į galą važiuoti juos. Remigijų, kas laginas. Aš važiuoju iš galą, nes sustojant. Ramiai. Kitiem gali lagint, nes konvojus atvažiuoja, taip atsargiai. Gerai. Pavyzdžiui, Remigijus, tai man matau, kad lagina. Nu tai taip, viskas, man nu, tai, sakiau, kad lagina. Važiuoja į galą, reiškia, nu viskas. Aš važiavau, kad pradėjau. Aš nesuprantu, kas ten dar lenkia tada tave, kad tu gali važiuoji. Tai aš jį bandžiau apsilenkti. Nes mes su aušo tvarkingai, va aš už aušos važiuoju dabar. Jeigu jisai savo normaliai juosius laikus, tai tau turi būti lengva apsilenkti. Aš ant tam važiuoju, jūs lauk. Ja, gerai. Ačiū gražiai atnaujinę tą. Gama klagi. Tai... Remigijau, mes tave tai gal apvažiuojam, ne? Nu tai lent. Gerai, važiuok aš zonės 10. Alau. O čia reikia nusukti. Jo. Dešiniau, jeigu ką, Febra, netiesi. Nepravažiuotų netiesi kažkas. Čia vaizdai. Nori lenkt? Aš? Ne, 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 viskas gerai. Ginti. Ar kam čia savo? Lenk, jeigu nori. Gerai. Matai, kaip lagi. Tikrai, arba aš atpirs, ar tu... Aš labai atsargiai, nes tu žiauri, žiauri lagini. Šiaip, bet jeigu jisai savo linijos laikos, tu neturėtum jį atsitrenkti, jeigu to nuo kitoje linijoje. Targi dabar... Palauk, gal nelenk. Šlaki. Reikia, sustojam, biški. Ne, čia, man absurdas, aš nesuprantu, ta prasme. Tai važiuoja, tai sustoja. O kam stojame čia? Man biški reikia. Jūs važiuokitės, pasveisiu. Pasveisiu? Ok. Važiuojam, važiuojam, nestok. Ja, man vėl reikės baltas marškinėlius pasikeis. Vėl jausti šudinai. Lemba, mažai trūksta. Kaip tik nuo kokovos buteliu tą komstuką neturiu, tai... Kodėl taip stojam? Kodėl taip lagina, pra vakant ne... Tu vakar irgi laginai. Nu, bet ne taip. Nežinau. Koks tavo pingas, aš tave tą pamatysiu iš jūs. Nematau, koks jau pingas yra, kas mato Remigijai?
Nu 42. Bet pasidau kompo laginą, jam turi žaidimas lagit. Jeigu ne intikas, tai to žaidimas. Aš vienas pas save atsadyską biškai atsilaisvinau. Nu prisivykit, aš taip biškai numetęs greitį. Spustelkit tą 9-8, visi pasivysit. Ja, ja. 660 važiuoju. Čia gražiai atnaujina šitus visus kalnus tunelius. Aš čia dabar stovėjai įdam. Čia Lauris. Tu dar tik Laurį pravažiavai? Aš irgi pravažiau Laurį. O jezu, kaip jis toli. 8-7. Per 20 km. 20 km tik tais. Na, visai netoliau, ne? Bet jau žalia matau kažką. Tai spustelkit, spustelkit. 9-7. Aš nepavažiuoju iš jūsų. Aš nesuprantu, kaip jūs taip atsiliai. Priekis girgina, bet vis tiek nedasivyja. Važiuokit prie labiau šono. Taip, pas mane 9-5 Windows apie istoriją. Pro dešinę važiuokit ir pravažiuosit. Jo, nestabdyti. Tai nėra kaip tik to šlagbalmo. Čia žmonės už nugaros. Čia pamatėjai. Population. Šiaip visi su pilnais bakais atvažiavot? Pas man buvo ten biškai nuvažiuoti, bet pas man dar yra. Kas pažiūrėkit, jeigu reiks to, tai sakėj. Tai man turėtų užtekti. Tai įsijungi, sakom, po šitą leisim. Tai jis daugumą porkit, manau. Kad palaikė, kas... Jo, po šito padarysim. Padarysim pauzikę. Turėsim kokias. O 50 minučių. Padėti man su to tokiu sunku važiuot, na. Išsijimu bei video. Kažkas tai negerai ten pas yra. Tikrai negerai, man. Nes tai, sakau, tu gali pažiūrėti mano transliaciją. Buvau tiesi pas mane, tai iš vis... Aš praeitą transliaciją... Iš jauniai viskas. Švelniai viskas vaikšta. Jo, sakau. Ne, laksta tiesiog, na. Paskui pažiūrėsim ir pabandysiu mažą atras, kas ten negera. Nes labai sunku važiuoti, taip supranti, kai laktas. Aš įsivaizduoju. Aš ant tų, žinai, ant to topio penkto, aš ant to recommended, nu, tipo, žaidžiau, kaip įsijungiau pirmą. Tai kai pamačiau, kai laksto palėjo akis man vaizdas, tai buvo žiauriai sudėtinga. Viskas gerai, aukščiai, aš nuo tavęs atsilieku biškiu. Jau, nes jis išsigirdo dabar biškiu. Viskas gerai. Lapa, nes tai kažką. Bet žiūrėsim paskiau. Aš atsidarysiu savo ir priekis važiuoju aš tuom, jeigu ką. Kad aš taip pat pagal tavai nusistatęs, kur man buvo atsidarysiu. Aš jeigu kas kruizdą pasistačiau, nes tam vieną.
Jo, tai gerai. Jeigu reikia dasivyti, susistatykit daugiau, dasivykit vėl atleiskit, dasivykit vėl atleiskit. Nes aš tave gi matau gyvą prieš... Esu sakai. Okay. Tu važiuoji ir aš važiuoju. Aš matau per veidrodėlį. Aš tai prie kompo veidrodėlį pasistatė. Aš tai pra langą žiūriu. Kad nerijų matyčiau. Paspaus gaziuką. O Lauris grįžo jau? Ar ne? Ar buvo atsijungęs? Ne, jis... Ai, buvo sustojęs. Ai, ne. Negi jam reikia nueit kažkur, tai reikia. Visą vis gal paskui. Jo, šito tikrai jau gal nelauksim, nes ilgai reiks laukti. Jo. Jeigu reikia kažką jo. Vėl padaryti, lauksia vėl, paskui vėl žiūrėsi, reikia laukti kažko. Tai... Jo, privažiuojam ir spakaina. Taip, sakau, tai bram, 80 važiuojam, 80, sakom, važiuosim vis laik dabar, nes vis tiek nulegviau dasivyti, jau bram, per 8 km gali spausti greičiau, tai tikrai jau turi dasivyti. Nu va, aš optimaliai kvaliu. 10 važiuoti, 90 važiuoju. Jo, tai taip, sakau. Matot, kad atsilikinėje, tai paspauskite. Žinot, kurie žmonės nelagina, galite ir arčiau važiuoti. Nu, man super, va, paskui aukščiai važiuoti labai gerai. Na ir jis, arba gerai yra. Aš daugumą matau, tai va, aukštytą matau irgi, tai čia gerai yra. Greičio inspektorė tuoj patikrins, kaip aš važiuoju. Tak jis viršyje, iškart piršto nupointins. Pusį pažymėti. Kapelė iš karto. Už kiekvieną papildomą kilometrą paurą. Disqualified. Get out from company, get out. Fire. Bet ir man įdomu, kodėl man vakar neužskaitė už du krovinius kaip vežėme. Nežinau, kažkodėl tai negalėjau skaityti. Davidui neuskaitė, tai tau neuskaitė. Mustangas virš jo būdu. Nu, žodžiu. Aš taki vakar žiūrėjau Mustangas maš 7 kartus buvo viršė. Vienai virš jo abudu, abudu tuos konvojus krovinius. Kaip jie, kaip pasisekė? Nežinau, kažką įdėtė pamiršę, kaip supratau. Nežinau. Aš kaip supratau, jis sakė, tipo, paviršė ir buvo davešių ir mes, tipo, taip ir pristatė tą krovinį, užmišą paviršę. Ko čia jūs taip ant posūkį pristatėt? Jep, savo. Ką nori ant šono gulėt? Ble, 60 važiuoju. Greitis aš. Ne, settingus ne visi nusistatė vienodai. Aš pažiūrėjau vertimą furzų priekabas irgi didesnį pasidarė. Nes tarp tavęs ir antro žaidėjo labai, labai didelis tarps, labai didelis. Jo, nelaikėjau tokių nežmoniškų atstumą, jau ten tikrai tik neužlagys. Nežinau, aš tai čia matau jis taip neblogai. Ne, normaliai viskas dar ir puli. Jo, ne. Mane gali daugiau dasivykti, aš tai tikrai nelaginu. Aš tai būna, kaip dabar daugiau tave dasivykti, vėl atleidžiu biškį gazą. Bet gražiai per antrą kamerą, taip matau, visi gražiai važiuoja išėlė. Tai tie HDR skyboxai kaip pakeitė, tai man gerai. Ką tokia pakeitė?
Nu, HDR'us įdėjo skyboxas. Nu, dangus, ane, dabar visur HDR. Pas mane HDR monitoris visą kepinu, tai gerai atrodo spalvus. Tai prausvai biškį, ane? Prausvai mėlynai. Nu, taip jo. Nice. Galėti šis patį žaidimą padaryti, kad HDR normaliai kepitų. Bet aš kaip suprantu, kad žinom, kitam update ir nebus. Manau, nebereikla jį atnaujino į HDR. Skybox. Nes aš žaidimu, kai įsijungi HDR, žinai, tai spalvos tai taip pasikeičia, bet... Dalekas. Viskas kur tamsiau, tamsiau, žinai... Pareiškina visą spalvą, žinai. Pavyzdžiui, kaip... Įsijungi, žinai, HDR, kaip, pavyzdžiui, grynas auksas, ar ne, kaip atrodo. Be HDR toks, nu, nelabai auksą panašu, žinai, įsijungi HDR, tik grynas auksas spalva tokia. Nesmai. Pas man nesveikai atrodo. Karočia, aš kursiu konvojų, bet aš padarysiu vieną konvojų, bet padarysiu dvi štukės iš visų ir viskas. Ką net daryt dviejų konvojų. Žalina tai. Kada? Ne, kitam savaitgaliui. O ant Velykų savaitgalį iš viso nebus konvojų. Buongiorno. Labą vakarą. Sveikas. Sako, kad neveikia kas bot. Žyga, labai blogai tave girdi. Kaip blogai mane girdi? O. Dabar geriau. Sveikas. Sakė, kad botas tipo neveikia, na? Nu, mes tuoj paleisim muziką, pažiūrėsim. Tik netik muzikos jį čia, prašau. Aš tai dėsiu pažiūrėti, jeigu veikia. Jeigu veikia, aš apskai išimtų. Ai, nu, aš gal užsimutinus, tikiuos. O šiaip tai, jeigu... Muzika dabar įjungsi, būsi... Bus koks šimtas garso, tai mano ausis. Šitas tai gali baną gaut YouTube'o šitą kanalas. Ką? Ne, baną negaus. Jie taip pat taip užblokuoja tave. Užblokuoja, kur yra neleista, negaus tai jeigu baną. Koks banas, kas turgaus baną? Apie kopiraištą galvo. Pavyzdžiui, jau YouTube'ai, tipo, leisi muziką. Ne, jie tiesiog užblokuoja. Vilnius ar kas eina? Kas turi duot baną į Discord'ą? Tipo? YouTube'ai, už muziką, jeigu, pavyzdžiui, ne DMC'ai. Jeigu YouTube'ą keli video vienu žodžiu, jis... Jo, jeigu keli video YouTube'ą, tas pasakė irgi Twitch'ą. Nu, arba streaminė tas pats. Jo, tave gal... Twitch'as aš žinau, kad tau kas padaro. Paleidai. Tave perspėjo, tu gali ištrinti iš karto. Ne, tave perspėjo, bet automatiškai tavo, tipo, kas nori pasižiūrėti tavo video, ta dalis bus užmutintas. Nu tai. O YouTube užblokuoja tam tikrus regionus ir nerodo tiesiog, bet video vis tiek. Jo. Tu gali pat užmutinti, ta prasme, tą dainą, tarkim, kuri yra leidžiama. Tai ten būna net pradžia, dainos gali ukruoti, bet paskui turi užmatyti, kad daugiau nepagauti. Jo. Tai tą dabį, draudžiamas. Ten video minimo 5 sekundės, kiek ten gali būti. Bet tai geriau jau nerizikuot, nu. Nu, negausi tu to baną. Ten jeigu pastovi darysi, gal gausi kitą žinutę iš YouTube'ės, jau sakys, kad tai gali gauti baną, tai jo, tada paimsi ir viskas. Nebedarys, tai. Taip pats. Aš praeituos radiją klausiau, praeituos du streamus, kur va, su Pauliu važiavom, kaip tas... Konvojus buvo, tai man iš karto užblokavo kelius regionus, nes pamiršau visai pasijungti, nu, tipo, net DMCA muziką, žinai. Radiją groju, dvi dainas pagavo ir užblokavo. Bet vis tik tas video yra, kitur tu gali jį paleis. Bet tiesiog kaip kur užblokuoja viskas, bet ne visur. Pakryžiau, į YouTube'ą užblokuoja kuriosios felise ir viskas, arba... Taip, sako. Arba kartais atitinka, kad iš vis nepelnimo, tavo duoda įspėjimą, kad yra video, pasirink kitą muziką, arba nebus soundas. Jo, jo. O 60, kas čia važiuoja? Nu, štai. Ko jūs, tai ko jūs, tai bus tam, tam aš net. Kas čia, kad Dainius? Čia Dainius, kad verkia, ne? Ne vien Dainius, Davins ten man rašė, karočia, kad... Tariūne, man atrodo, kad jam ten neveik būtų. Šito dainės niekad nebūna.
Nemačiau aš to Danio tokį laiką. Labai lengva komanda. Žlešas play. Net automatiškai tau rašo. Nėra taip sunku montuoti. Jeigu nemoka, tai ką aš galiu padaryti? Na, aš jam parašysiu, nes jis man rašė. Play, ir paskui įkeli linką YouTube'ą. Viskas. Ok. Tai gal aš parašysiu, gal kažkam... Žinai. Ne, bet ne, ne tai, ne. Nu, gintas neatsilieka per daug nuo galo. Ir baigė, ne? Liga. Ką? Lešas ir baigė, ne? Tuo aš pražiūrėsiu. Gintai, tu užrytės vis dar? Sakyk iš naujo, ar buvo ausinės nusijėmės biškai. Užrytės ką vis dar? Tikrai taip. O. Jo. Ten dobra. Nemoka skaityti taisyklės, ir skaitų taisyklės, kad tipo, kad reikėtų, kad negalim rašyti privačiai. Prasme. Skaičiau, ten žiūrėjau. Ai, taisyklė ta? Aš visiem rašiau, kad pažiūrėtų per naujiną, vienas atnaujintas yra. Nu, bet tu parašai kažkas į privatus. Man neveikia tos. Nu, sorry, Žyga, kad asmeniškai rašiau. O, tu šeikti, man tai pokud tako rašo, kad man visi gali rašyti į privačiai, man nėra jokių problemų. Aš į Italiją papirinį laišką atvirutę atsiesiu. Ne, man nereikia, aš laišku man, jeigu tu neturi mano adresą, tai gali, jeigu neturi mano adresą, kur aš gyvenu, tai gali visi man būti šlema. Aš tikrai nesu savo kur gyventojo, nu kur gyvenu savo vietą. Jis gyvena, aš galiu pasakyti, jis gyvena Italijoje. Jo. Žiūrėjau, centras mums nelietuviškas. Bet Italija tokia biškai mažytė, ne tokia didelė. Visiškai. Atras, atvažiuosiu prie čienas, va, atsivėjau šiandien. Kaip tu nasi, aš to neišimtus. Gerai. Italia mažytė, važiai prie sienos ir matai man jau namus man. Nu va, nereikėjo užležiuoju temt. Nu. Ir prasakysiuosiu, kai mat ras mane. Ne, tiesiog paklausiu italų, kur yra lietuvis itališkai šnekantis, iškart parodys per šito. Visą Italiją žino. No. Almost. Ten. Da, apibūdytum, kaip gelbėtojas vienu žodžiu, tai jūs tai žinau. Ne, gelbėtis, pavyzdžiui, kad lietuvis pilietis ir italių gelbėtis, tai yra tik viena. Aš kiek aš tikau gelbėtis, aš niekada nebuvau radęs užsienietišką užsienietį. Kad dirba gelbėtojas. Darlas arba įtaras, jau nieko nėra. Dar sakytum gelbėtojas, karo čia dirba kartais greitojoj. O greitojoj ūsiniečiai irgi nesu niekada girdėjęs, kad ir... Net atvestų parodytų duris, karo čia ir telefono numerį net pasakyti. Darlas yra italiai, o ūsiniečiai tai nėra. Kad matės, ir po, ką žinau, kaip jūs galvojate.
aš labai atsiprašau, noriu persaukti. Tik vieną klausimą noriu paklausti. Greičio inspektorė kartais nepaėmus? Kam? Mane? Ai, kad vinguriuoji? Aha, arba karščiuoja greičiausiai. Ne, ją prakai sumuš, netašai sumuš, stop. Na, galiu duoti savo šlapius marškinėlius. Nes, nu, čia ne šlapių marškinėlių konkursas, žinai. Nu, tie greičiausiai apkakotų. Nu, apkakotų, kaip kelias, nu, tai ir vinguriuoji. Nebent nuo manęs kvapas eina, tai dėl to čia biškė. Banda neuflaikė, kad tuos pangors, žinai. Nieko, valytuvai veikia. Banda išvengti. Atsidaryk savo. Jis aplinkiniai musytė, supranti, kad nenužudytų. Nu jo, jeigu priekinis langas išmuštas, tai jo, biškė, ne kažką. Nu, neįsižiojus važiuojus, susičiaupus liktis. Gerai, gerą vakarą visiems, aš išėjau. Dėkui. Okay. Ačiū. Merci. Einu grybautim pavasario. Merci, merci. Nice, nice. A čia rimtai italas koks ar kas, nu? Jo. Ja, italio, ja. Ja, kas jau? Nes važiūriu, akcentas nelietuviškas. Su italijais jau. Blemba, žiūriu, fainas akcentas. Man tai irgi patinka. O. Pavyzdžiui, radijo stoty būtų, klausyčiau ir klausyčiau. No. Ir kai šitas italas, tas virėjas, pamiršau. O Gianluca? Gianluca, jo. Irgi, nu, blemba. Dabar, pavyzdžiui, Ziga atvaryti čia į Lietuvą irgi išpopuliarėtų per televiziją greitą. Taigi buvo vienas italas, kur tik pareklamavo, tipo, visokios salotas, viskas buvo. Nu tai Gianluca. Ar dar kažkoks buvo? Bet aš dabar tai nežinau, ar jisai yra dabar, ar nėra jo. O dar pat, jį per teliko irgi dažnai. Nes buvo, mačiau kiek kartų jį, nu ir tipo reklamai būdavo, TV3 tai įrodydavo. Tiesa, prisiminat per Lietuvos talentus italą, kur dainavo Rėjo katiniukas. Ne. Ryk, vėdra, ryk. Geras, ten toks italas buvo irgi talentas, ble. Rėjo katiniukas. Įmėsiu. Jie nepatinka. Nu įmėsiu, pasižiūrėsiu. Jeigu rasi ginti. Rasiu. Pat filmavau. Da ką tu ten filmavai, na? Nu, kiek nuo scenos pasiekiau. Matai, aš 1.57 m, tai ne kažką man. Tai dar pasilikti reikia, tai žinai. Nu, ten biški jo. Kėdės. O vyko mažiau negu pusę bako pas man benzinam, bet tai turėtų šiaip užtekti ant 290 km. 3 km vyko. Jei galite važiuoti? U, 88. Kur jūs jau randatės? Jau užtekti, jau baigiam atvažiuoti. Jo. 280 km. Nu, man geriau sakyti kilometrus, nes paskutinis esu 290. Prastumą. A, Laurus, tik tai dabar grįžai? Nu, 707 dar liko. O, 500. Tai būtume ilgai nuvažiu laukę. Važiuok 98 ir spėsi dar į kitą konvojų. Ei, spėti, jo, gal. Sus tik pertraukėlę padarysim, tai... Nu, mes kol pertraukom, tai... Aš antrą nežinau, ar varysiu, nes aš DLC neturiu Skandinavijos. O tas, kur turi krepti, nu kažko neduoda jungtis per tą. A, tai jeigu Skandinavijos neturi, tai jo, to nepavyks tada. Nes į Bergenas... Pažiūrėsiu, gal DOS pasijungi, gal ir pasijungsim Skandinavijos dar. Tai žiūrėkit, darom to, kad į Vokietijos viršų šitai buvo visai mėlė viskas.
Tai mes dabar važiuojame į Vokietijos virš. Įsiausti. Nu, taip suplanuotų jau, jeigu neturės kažkas, tai galės gaut kažką. Nu, maždaug. Link ten pasidaryti viską. Gal tai turiu. Nieko buvo parašyta į Skandinaviją kitas, taip kad... Kad maždaug pasidarysit dabar. Viskas buvo parašyta. Ne, tai ten nebus kur darytis maždaug, nes Hamburgas beveik pačiam viršui Vokietijos, tai ten bus iš kart į Skandinaviją. A, ne, tai viršų ir esu. Mes į patį Bergeną, į patį viršų. A. Be keltą. Be, vien tik keliais. Ne, keltų ten neapsimoka, tu ten nieko nenuvažiuosi. Tai tu gali tiesiai iki Bergeno nusikelti, jeigu nori. Jo, tai nelabai verta. Žiūrėsiu dar kaip šiandien, ar užskaitys mano tas trakbukas, tuos krovinius. Jeigu įsijungęs trakbuką, turėtų užskaitys, manau. Jo, įsijungęs. Jeigu tu track SMP pasijungi, bet ne per trakbuką, aš manau, dėl to tavo neužskaitų. Ir jog trackbooką, trackbook spaudė multiplayer, tai tada spaudė player trackas MP. Ten kur viršuj yra, kur... Kam čia reikia degalinės, tai stojam ar ne? Jo, stojam. Jo, stops. Nes jis sakė, ten buvo... Iškai desipilsimus, man dėl visą piktą. Tai visi prisipilkit. Jo, manyčiau, kad visi galim pilt. Paskiau jau, kai važiuosim tenai, paskiau vėl kažkada, jeigu reiks sustos. Bet aš nemanau, kad turėtų reikia. Tik man puska netūno zakas. Ja, romkos. Nu, daug kažių turi bus romka, tai iš vis litrų nėra, tai... Na jo, jo. Kuo daugiau iš jo, tuo mažesnis bakas realiai. Aš galvojau, desipylio 559 litrus. Romka važiuo. Tik visai neužblokuokit, bet ten dar kažkas stovi už nugaros jim, jeigu ką. Laužkai tai čia, ne? Jo. Tai gintas pilas, ne? Ar kas to? Aha. Jau. Judu. Viskas galim važiuoti. Palauk. Ar kažkas nors pabėgo kažką. Jau šventė nuėjo biškį. Išradė. Leisk, kad tą fūrį pravažiuoti, kur nebūsų galvojai. Tiesiu dar rūkyti. Važiuojam. Leisk, kad pravažiuoti. Važiuojam. Važiuojam, nes čia dabar užsidėjau. Nes su dvigubu sąstatu, tai. Manau, sakau, tai jūs ten taip atsistojat labai jau. Go. Nu, jūs tai važiuojam. Jo. Važiuoju kaž. Nu, Jori. Neriu aš paskui. Aš iš pat pradžių 70 gausiu. Oi, čia man už tavęs bus labai smagu važiuoti. Tai važiuokit kaip važiavo. Aš už aušos važiuosiu. Važiuokit taip kaip važiavo, tai buvo viskas labai šauniai. Gerai, okei.
Praleidžiu aš už aušos, aušo gali važiuoti. Apsilenkit, kas kam reikia, leiskit apsilenkti ir važiuojam kaip važiavom pailiui ir viskas gerai. Uždesinėjai tave. Be vieną su dvigaus asatu, atsargi. O palau, aš nemačiau, Remigijus buvo? Iš galo, man atrodo. Remigija... Antrodo, aš mačiau, kad buvo man gėlė. O tu buvai pas mus atvažiavęs jau tenai šalia? Nebuvau. Nebuvo. O kodėl nieko nesakai? Man dar 400 km. Oho, kur tu buvai sustojęs? Man nebuvo į servą išmėti. Kodėl nieko nesakė, tai būtum sustojo, taigi. Ai, važiuoti. Ne kartą sakė, ką? Jo, jeigu... Dvigubą priekabą. Nesusinėti, da nuskyniu nuo vaizdą. Nu, vis tiek man nuotykis kažkas. Lenkas. Lenkas. Nu, da sveikit, nes aš 70 važiuoju. Aš jau tada beveik nebesuėjau. Na, jis ir kitik į posakį nuvažiavo. Išvažiavimą. Desfijau. Kale dar važiuoju drąsiai, arčiau. Jeigu ne. Labą vakarą. Labas. Nu galas jau taip visi maždaug kartu važiuoja, ne? Jo. Spustelio tada iki 80. Štai 90 važiuoju. Ir antros ar dalios ar neprisijungsiu? Ne, aš jau nuvežiau kiek man reikia. O vakar neuskaitė, man tas bukas kažko užpjau į grybą. Sustojau ir viskas pasižiūrėjau vakar. Arba net ar trakbuką pasiengi? Ne, ne, tas bukas visko ant galo perkriuvau, tai dabar aš šiandien gavau, karačia, 101, karačia, tipo, kaip nes važėjom, kiek ten 800, ne? Ne, tūkstantį ten, po tūkstantį su išvažiavom. Nu tai man užskaitį 43 km. Po tūkstantį beveik 100. Ne, 43 km ir 101 km. Va taip man tris bukas, kurio čia atsakė. Kartu iš tenais ir pradėjau. Gero. Aš nieko. Ką galima? Retai besimato. Vis dar bandau tagą užsidėti, bet vis neužsidedu. Neužsidedu. Dabar reiks per pirštų duoti. Vakar sakėm, bet visėlė neužsidėjo. Taip kad reikia išmesti iš kompanijos, reiškia. Ištaturuot reikia. Kaktos Baltic vairas. Visą gyvenimą galės nešiot. Žaliai, ryškiai saldautinę.
Ne, tai aš palauk, aš kažkada užsidėsiu. Ir dar raudoną apie bro. Kažkada. Nu, aš jau kiek dabar laiko Baltic vairę ir dar neužsidėjau nei kartu. Nežinau, aš kiek važiavau, tai matydavau su tagu. Be tagu, aš niekada nebuvau su tagu. Nežinau, tada reiškia, kad seniau, seniau būdavo, kažkas labai, labai seniai turiu. Ir tai, buvau nusiėmęs tagą. Nes kiaušas esi, na. Jo. Tipo, aš kitoks. Aš tai iš viso įstojęs į kompaniją, į tatruočių centrą, nuvariau ant kairio kiaušo. Ne, ne, kodėl ne, nabijų? Netilpo užrašas. Tik ant vieną. Tai šiek, nu, ko nepadarysi dėl kompanijos, žinai, pati pirma. Ant vieno reikėjo, karočiau, įsirašyti Baltico, ant kito vairas, na. Jo, jo. Galiu, o, LT gali būti kitur. Jo, jo, LT ant ilga, nafui. Tai patikėkit, kokia maikutė pas mane buvo po to. Na, tai reik manyti. Būt kaip raudona. Nu dabar žinau, ką reiškia sirgti. Gerai, kai kiukas atėjo pasisveikit, dingstu. Davai. Gerai, gerai. Iki. Klaus. Užsidėsiu ir dėl 101 karatė kaltikit. Palautuvą pasakysiu. Ai, ai, tu pakartėsiu. Jo, tuoj, užmėsiu kam čia kaltininką. Endendu, paparmaliu. Liukui, karočiau, užmėskit. Kaip čia ne mano vatą pasakė? Kaip čia keista buvo, ne mano vatą. Nu, tu dar spėsi. Ai, nu. Sorry. Ne, jokau, gerai, kukas. Iki. Lemba, aš tik nepaklausiu tatuiruotės meistro, kaip paskui nusitrinti ten viską, tai... Lazeriu, bet gal ir nupjaut netyčia visus. Tai va, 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 tai... Nusitrinti jau geriau dantim. Nu... Metras pem septyni, manau, metras pem septyni tikiuosi pasieks aš juos. Jūs labai dažnai taisyklių nekeitaliokit, nes aš blemba dar ant nugaros noriu įsitatiruotai. Senas, eisi tai neprimatai, ane? Visas kūnas turi vis vien tik tai taisyklės. Tai mes tik tai pridedam, žinok, taisyklių, o... Jeigu klanų pavadinimą pakeisit, to... O įmonės pavadinimą pakeisim, tai irgi turėsi persitatiruoti. Jo, jo. Nes man paskui, žinot, ant rakės ten viską daryta, žinai, meistriui ne kažką. Nu, jo, jo. Tai nieką, patrins biškį, jeigu ką. Jeigu neteksi galūnių, tai čia, nu, žinai, ne mes sugalvojame. Mūsų ne. Nes matai, mano artimoje ateityje aš turėčiau į kalėjimą greit varyti, tai nežinau. Paskui skaitys mano tas taisyklės. Įdomu, už ką turi į kalėjimą. Ai, jeigu viršiasi greitą. Už dažnės akis, kaip sakoma. Nu, su akim pas mane kita istorija. Nieks nesako, kai jis iš vairas yra. Nu... Sorry, kai išdavau, nu, bet žinai. Ko dėl ne... daug nepadaryti? Nu, nerim bus kita kalba. Mane senais nejūdėk. Jeigu rasiu su tom akim. O čia kiek žmonių, oi. Ja, aš kitokio žmonių čia. Aš jau nuvežėt? Beveik. Beveik, jau. Į įmonę įvažiuosim jau. Jau į įmonę įvažiuosim. Kaip ir vieto jau.
Vienas kilometras lyka. Jo, ja, aš tai virš stogo pasidariau video, tai... 28 žmonės iš viso rodo. Atėjau šalia. Holy shit. 29? Ne, tavo. Ne, nu tai čia kiek užkrano. Nes kažkas, kažkas pamokino, kad geriau pasidaryti... Ai, kamerą įsijungti iš lauko. Jo, kamerą. Jo, jeigu, kažka, jeigu lagina kažkam, į kitą pusę pastato turbūt važiuot reikia. Nu, važiuoju. Jeigu lagina, iš antrą kamerą įsijungti, ne, ne iš vidaus, tai turėtų būti daugiau FPS tikrai. Man dar plus galų parkuotis reikės, ai, jo man jau. Čia mes matau, jo valas. Ne, mes dar to, kad nėra žmonių. Man irgi galų čia reikės parkuotis į tariu. Tai tipo nesugebėsi. O, kurva, grįžai, blėt. Grįžo. Tai davai, jungtis į kito konvojino. Nu, tai jau prašau, padarau. Mes kaip tik atsitikti. Aš jaučiu, kad tu biški per lėtai darai. Eik tu nachui. Gerai, kaip pasakysi, na. Sakė, nesikeikti, lygą, kodėl tu taip negražiai kalbi? Subrendęs berniukas, o kalbi tai nežinau. Vai, iš ko girdžiu? Toks nežiau tam pasakyti. Oi, kaip čia yra iš jų dirbžiai. Į Hamburgą keltis? Jup. Ja, iš Hamburgo į Bergeną. Pasitikslinam. Kaip ir aš pasiėmiau krovinį, tai turėtų mano slėsti. Aš slėsti, aš šaukiau dabar krovinį, važiuoju. Nežinau kaip čia rodo, ar iš anksto rodo, ar ne. Man tai dar 109 lipa. Nieko palauks, nes eik per tavo keli bus, tai... Gerai, aš tu paimau... Bet tai va, žiūrėkit dabar, šešios, kem septynios, nu čia aišku, UK laikas. Bet galima išjudėti... lygiai... septintą, tai devintą laikas, ane bus Lietuvoje? Jo. Devintą tada. Viso čia, ane, kas kol atvažiuos kažkas ir taip toliau. Jo. Jo? Ok. Tai devintą valandą išjudom reiškis. Ok. Tad atlaikau įsipild, kažkas atvažiuoti į vietą dar. O manęs gali, jeigu ką krovinį kopijuot, aš jau turiu pasiėmę. O pasiėmę, važiuoju imti. Tu 7 tonus, tik tai nedaug. A, tu ten ant kelią kažkuria, ne? Kas? A, čia kur man... Kas ten žalas važinėja ant kelią paskumis? Kur čia tas įvažiavimas? A, nu, į kitą pusę. Ai, ne, ten važiavėlė. Į toj pusę. Ten, kur parašta stovėjimo aikštelė. Dėl stovėjimo aikštelė, pavyzdžiui. Čia daug vietos, va, gali visi atsistoti, jeigu nori.
Panašu, kad Mersus vešim, aš panašu į Mersus. Mhm. Man patik, Mersus vežu su Mersu, ne. O, nu tai. Visak. Bet čia nau collusion zone. Jo, nematau ir aš žinom collusion. A, jo, atsargi rimtai. Nėra collusion, jeigu ką atsargi, nesitrankiai hit. Čia aš norit pasakyt, bereikalingai visą ratą pažiavau. Nu tai turbūt, jo, aš nežinau, kur stovau žinai. Ai, ne, čia neatsidaro, aš... Du įvažiavimai yra, lyga, iš šanus pusės. Iš šanus. Jau galit parkuotis tarp manęs ir... Ai, jau, parkuojasi. Prisi zoomyk, bet tą... Ta navigacija geriau matysi. Dama, gerai, eikit parūkint, atsigert, atsineškit ar kažkas tokio. 10 minutėlių valyti. Mano jau gėrimą jau nėra, jau sena jau. Energetinį jau neturiu. Gerai. Baik pamauktas energetinį. Urma, čia nėra problemų. Geras bairis miestas pas mane neatrastas. O. Nors garažą turiu. Turim laiką, gali važinėt, na. Tu atrakinti. Čia jau šiek matau. Planavau pasimt krovį, net kavos pasidaryt, bet žiūrėjau, kad čia bybės gal. Trajerius, rūkit mėjo? Nu va, nusikėliau servis, atsirado garažą. Kažką tai jau iškykino. Tūkstantis 177 kilometrai. Nu kur vaidėjo, tai prisima dvigubų priekubų ir išvažiuoti, kad nesugeba, nemoka, bet pasikabinu, na, išvažiuoti negaliu. Ką jis dėdė? Ai, nuškis, vaidėjo, tai šiūrėjo kompanija. Gerai, ką Baltic Vairis gerą kompaniją, ne, vėl. Thank you.
Į katrą miestą atsikelt dabar? Nu, Hamburgą. Bet tai gyvi man čia rodo, kad yra vienas keltas. Nu, per Hirtham. Per Hirtham. Per Hirtstaiso. Labai, kad keltas būtų. Jo. Per Odense gausias atvidelis ratas. Jis perlėti? Jis da, kiek čia kur vežti. Bežinu kalvos pasidavyti. Aha. Jeigu jiems tik tai vežti per Odense, bet čia ratas gaunasi didelis. O jeigu per Odense važiuotų, tai be to pusantro štukos gaunasi. Kiek? Tam tam du turbūt? Jo. Kažkur reikia tašką dėti tada būtų. Jika! Jo! Lentynių kažkas atvežė. Ai tu! Some people worry that being a Royal Navy reservist won't fit into their everyday life. True, you might have to miss your brother when he was open night night. And the roadhouse so tall here and there. But when you're in a rig doing 38 knots, out on the big blue, you're pretty sure you'll get over. Royal Navy Reserves. Don't do the everyday. Everyday. Search Royal Navy Reserves. Birmingham. You are smashing that workout. And for a bit more motivation, here's more Farah talking to me on BBC. Are you snaring with the same server? I'm promoting the same server. Promodas. Ai, promodas? Ne tai, kad promodai, aš tas kaip ten jisai vadinasi. Mario. Na, tai nesąmonė. Bet paskutinį laiką kažkaip tai prie LTU vienas negaliu prisijungti prie jų. Man metą klaidą ir viskas, na. Na, pavyzdžiui, jeigu aš, pavyzdžiui, savo susikūriu, tai viskas normaliai. Lauris, esi? Kokioj tai Australijai? Innsbruke, blėt, šalia Innsbruke. Nu tai Austrija, nu Australija. Kiek
skirtum su Australija, Austrija, viens tas pats man vienodai švyti. Nu, blėt, kur kengūrus laksta, kur ne kengūrus laksta? Kur pauliuks laksta, nachui. Blogais kiaušas. Nu, kaip čia pasakys? Pagalvot reikia, ne? Prisidengęs laksta, iš kur tu žinai? Ką jisai ten prisidengs? A, keturių formatų, ne. Ne, su tuo, kur žinai, lipinamas tas lipdukas būna, užrašutas, žinai, kaip būna. Užrašų lapuks. Nuotas. Laknotas, taip vadinamas. Nežinau, kaip vadinamas. Aš pats perku, naudoju tuos lapukus, bet kaip jie vadinas, gyvi žinai. Tai kur tu žinosi, kur kabinė ant kitos vietos, blėt, jeigu bybė žinu? Jo, aš dažniausiai kabinu ant priekinės stiklo, blėt, arba ant panelio. Ne, jau išim, kad bolinį. Leks Gidijus prašė prieš kelias dienas prisijungti prie firmų. Ne, jau tau. Da, mažai kurva. Tris dienas, be jo, prieš tris dienas. Bet pats atsijungi. Aš čia. Bet jis kas mėnesį ateina. Jo, jis kas mėnesį ateina pa mumis paerzinti, na. Ta prasme ateina. Nu, ateina paerzinti, ta prasme, prašausi. Aš tai jį užblokavęs esu, bet. Aš irgi. Išponosi. Ai, ne, aš jo neužblokavau, man atrodo, jis man išponosi ir taip jau daugiau nedarašo. Aš, karočia, atrašau tik tai, kad į firmą galiu priimti, bet į Discordą tikrai ne. Tai dar lauk, dar vien draugelį atsives. Ir tada jisai atsijungo nuo firmos. Bet man patiko tas pakariauniškis. Nors ką aš kariavau, aš tik tais vieną žinutę parašiau ir apsiraminu. Tengi tu, Pauliau, plečiausias buvai. Jo. Ir Aušra. Jo, jie skaičiau žinai. Kieno kurva tas buvo messengeris nachui. Ir Aušra tą kaltą buvo, ble. Ne prie ko. Nerodik savo galimybę, Pauliau. Blet, nematei? Poligasą girdim. Bet sakau, pažiūrėsiu, kur taip gražu. Dugną gal pamatysi. Sakė, kad jaudžių variklį karočią ardys, sakė, galėsiu. Kada važiuosim? Supratau, kad sakė, kad 9 valandą. Tu, blėdi, jo 9. Ką, Pauliau, galėsi? Galėsi žiūrėti, tipo? Jo, tipo, sako, galėsi pažiūrėti, nes aš sakiau, žinai, kalbėjau, jie ten surinkinėja vieną variklį karo. Aš sakau, blemba, sakau, smagu matyti, kas Audi variklį gerą, žinai. Tai sako, Aušra. Sako, bus baisi, sako, išardyti, sako, bet galėsi. Aušra. Aš va dabar tą patį norėjau sakyti, kad tu jau praktiškai nebematysi. Nu, bet tai aš dabar tai namuose. Nu, tai bet tai dabar. Aš dabar irgi namuose. Va, kad tai kur va, 8 kada grįžo, ne? 9 grįžo. Ir tik tai sakiau, važiuoju palydėti Audi.
Nu tai man dar nuotrauką siuntai, kad jis slenki iš paskos. Tai palauk, man atrodo, kai tu nuotrauką siuntai, aš dar ir pats važiavau namo. Ne? Kelintą? Ne, bet... Jo, tai aš nebuvau namuose, kai tu man... Gal jau buvau susisit. Nebeatsimenu aš jau. Čia garažą gyvenimą, žinok, jie patys saka, saka, blemba, saka, va, saka, supranti, saka, kaip yra. Karo čia, rank varyklyje, na, sudėję indikulų, saka, nu, saka, sudėdam, saka, ir... Nu, visi dėja yra. Karo čia, dėję indikulus daugiau, karo čia, prisuka, nu, pizdu, saka, dar siurblių, dėdam. Dėję, karo čia, tepalą siurblių, nahui. Ai, nu, pohui, saka, uždedam, saka, tarpinį. Jo, aš atsimenu, kaip ir pas man tu būdavo, kai aš su tom maštas darydavau, svardydavau, tvarkydavau irgi tas pats, ai šiandien tiek, tą padarai, ai dar tą, ir taip tęsiasi iki vidur, tu čia labas virgailė. Labas. Labas, visi dabar jau. Labas, dabar veikia. Visi vietoj jau susirinkė. Aha. Pavadai, mano skaičiavimus jau visi. O, jau link man vadovo, blėt. Nahu, jie kurortas. Gerai, tai galima judėti ar dar kažkas nori jungiasi kažkas? Negaliu judėti. Gailę važiuosi? O kas Remigio išmetė tave vėl? Iškirti, neleidžiu. Atlauk. Tai kas to, yra kompiuteris, dabar mes sunkiai kažką daro, ar kaip? Ne, iškeikim man. Jau trečią sveiką jungiuos. Čia kas interneto problemas, turbūt kažkas. Vagia internet. Aš. Aš iš Kauno, aš čia viską sugebu. Nu, ne kiekvien sugebu įsišūdint maršinus. Ne tik marškinus, net galvą. Nu važiuojam aš jaučiu, ne? Aš šedo su tą priekabą parkuojas. Eliga, jei kažkas ir gailė nevažiuot, tai važiuoja mano. Nevažiuoju. Nevažiuosi? Nevažiuosi. Ok. Jo, reikam judėti tada. Nu, galima. Jeigu nori šaut kažkas į priekį. Taip kaip važiavom prieš tai ir... Ne, noriu, man, aš noriu galą jo, bet atsimono man tas priekis. Pauliu, galėk, na. Gerai. Pasakė, gipsas. A. Pažiūrėkit, dar visi išvažiuos, kas judės paskutiniai. Tai mūsų aušra už manęs važiuos, ne? Tai aš tada mūsų atminti prieš aušrą. Remigijos nėra, tai... Nematau aušrų spalačių. Bandau jungtis dar. Lukelis... Lukelis atvažiavo? Ne, aš... Kiek liko dar? Važiuok, kau tada. Kiek liko dar? Lukelis dabar. Vėdės, ha? Nerėjau važiuok. Nerėjau. Būt mokėjęs dar. Nelabai suprantu, ką čia paprikas daro? Tiesiog. Tiesiog. Ok. Šmės ar man žalos nepadarė šitas balonukas, brad. Oi, čia nu, nėra ne ta zona, kur mačiut nenustumėjo mane tas pedraškas. Su pilku mersu? Aušą mane praleidė, ne? Turbūt, kad jo. Neriu, esi? Nėra. Ai, čia kurva, nėra išvažiavimo. Gerai, važiuoja. Čia vingiai kokie, ai. Ar visi išvažiavo? Aš negaliu prisijungti. Važiuojam. Nerijus tik neišvažiavo. Gal labai aukštas pingas. Važiuoju. Pasižiūrėk, gal siunčiu Remigijau, gal pas tai siunčiu drug kažką, kažkokį updateą, kažkokį... Mes aušio Nerijų paleidžiame, ne? Ar jūs jau išvažiavot?
Mes jau jau judam, dabar dar tik iš Hamburgo išvažinėjom. Palaukit, aš jūs krovinį pasiimsiu greit. Tai gerai, kažkur suspasim. O šiaip jūs išvažiavo? Nerijus išvažiavo? Jo, aš paskutinis. Ok. Visi išvažiavo, ne Nerijus? Nu, dar liktis kaip ir paskutinis dabar. Lauris viršiai greitai, atsargiai važinėk. Ger, ger. O ne, taip sakant, tai ribotuvas ir pirma dėl dėlnis dėlnis. Na jau, 80 važiuojam, tai jau nėra kurs pas ten daug. Jau pasivyt galit lengvai. Aš tai va per filtą važiuoju. Aš turiu labai labai seniai nuotrauką į World of Trucks įkėlęs su šito tiltu. Jau seniai. Atsargiai, atsargiai, atsargiai. Gražiai Hamburgą perdarė iš tikrųjų. Tuo kurva dar pasirinkau. Jau atsiminkit čia žmonių daugiau, tai biškį atstumą pasilaikykit. Kol pradėms žmonės kiti. Sergi? Nu, aš norėčiau grįžti prie Pauliaus, ką žinau. Važiuok į priekį, nu. Mes priekį važiuojam, Paulius pačiam priekį važiuoja. Čia ant tilto jaučiu ir stuoja mane. Jo, galim palaukti su kol susibūrius. Jo, aš tada mes praleisim su Nerijų. Bet čia geras vaizdi Pauliuką, ne? Tas uostas gerai atrodo su... Šito žaidimas grafiškai vis tik gražiai atrodo. Kas čia taip signalina? Aš kurva, mane nublokavo, kad 5, 8, 9. Pastako švilpte, na eina savo. Pas mane? No. Nu, pydarė. Blamba, net pasižiūrėjau savo numerį, galvojau čia. Vėpė pūsta. Nerėjau, čia aš galia stovai, jeigu tu čia atvažiuoti, tu mane lengvi. Ai, čia Aušra. Palauk Aušra su to, kad aš važiuoju ant būsų į tave. Nes nežinau, kur Nerijus lys. Nerijus, na, aš jį ieškau prie Pauliaus, žiūriu. Aš priekį esu pačiam. O, kaip tu ten priekį? Nes aš pirmas. Ne, žinite, kuris jis praudė. Kalia direktoriau. Kurva, Pauliau, blėtai pradės tą raidę spaus, kad čertas atsidarytų, blėtai. Ai, kas šitas grikis? Nežinau. Ne, ne. What the fuck? Tu kurva vapšė ten tai daryk, blėdų, laik išsivirt, na, tada kažką tai. Na, viską, galima judėti? Ai, po, garo, čia visu, iš karto išsivirba. A viskas jau visi vietai. Ne, visi. Nu, šiaip yra, kaip aš žiūriu. Ta nerijau, aš tai atradaisiu, kurie... Ne, tai palaik, da kažkas krovinį ėmė paskutinis, pasiėmė tą krovinį? Greiki, greiki, mauk nakui iš čia. Ką tu čia sakėjai?
Ne ten, kur liepiu, tamsta. Ah, kurą. Grįk iš čia su tą lengvąją mašiną lakst. Tai gerai, paskui atvarysiu daužyti pradės, tai nieko geriau nesakyti. Jo, geriau nieko nesakyti. Jau atvaro. Nu tai gausi dabar į rūrą. O tas, kas ėmė paskutinis, kur krovinį ėmė, atvažiavo? Nežinau, kas ėmė paskutinis krovinį. Kažkas sakė, greitai pasiems sakė. Bet ką nebematau, Lauris. Lauris atsijungia visai. Aš tai stoviu už Jorę. Nu važiuojam, karočiai, jeigu čia... Važiuojam, nes aš nesuprantu, kas čia vyksta šis. Viskas juda tada. O, blėdžiu. Aš esi, jeigu... Joj, man... Tai sakiau, skalsu daužys dabar, ne? Priskalbėjai. Aš nerandu tos aikštelės, blėdžiu. Kokios? Kur krovinį pasim. Ei, ai, automatu? Susikur krovinį ir... Tai gerai atrodo. Aš susikūriau, bet man nereidžiu nuvažiuot. Nu, lukeli, bėgėtis. Nors 9-10 žmonių. Aš metengi iš kiltą daug. Aš čia romką, lukeli, man stabdyti reikia. A tu šalia buvai kažkur? Ai, čia kurva tara, blėt. Dinktų nachui, blėt. Ei, 80, tai 80 važiuojam. Jo, tai 80 važiuojam. Aš čia lukeliui sakau. Sveikite, jeigu atsilikot. Apsisuka vėl įsiekiu iš pasų, blėt. Atvesk tu jį link manęs, aš jam padarysiu, kad jis pagalbės. Nu rekordin, karočiai, ir visi banai. Aš tai daug ko ir sakau, jūs patys prisišnekat, paskui pačias važiuoju ir daužu. Jis manęs nedaužu, aš apsisuku važiuoju į kruonį paskui. Tai ko tu... Jis man iš paskos laksi. Nu tai kas, nu tai kur laksiu, jūs... O kurva, susitrankė jie ten. Matomai įsirėmė, tai jie... Bet toks vaizdas, kad tu, jis važiuoju už tavęs, bet tu vis tik burbuliuoji pastoji. Luki, tu 80 važiuoju. Gal šiam... Tai tu važiuok 80, nes man... Apriekai mane srovėte mūną. Romka, tai tu irgi aš tom pažiūrėkite, aš jums lenkiu per šoną, nes aš atsinišiu. Taigi aš sakau, jūs dasivykit, nu tai kam jūs... Važiuoja prie savo priekis važiuoja 80, tai jūs spauskit tada 90 ar... Man atrodo, aš jie tuoj atsivykit. Tai kad va, jie nespaudžia, tai ką aš padarysiu. Jūs atsilaužiu, gerai, bandau, lysto, co. Jūs labai lietai yra įsibėgėję, tai ką aš galiu padaryti? Jūs visada atsiliksit, jeigu jūs taip važiuosit. Tai tu įsidėjai atsidėjai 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 tavęs važiuoji. Ai, va, per veidrodėlį matau. Čia dar atsargiai važiuoja su dvigubą priekabą. Jūs tai aš tau nelaiginu? Ne, visai gerai. Aš žinau, kaušrą padidinu, biškį didelimą. Ne, tai čia bus pats. Nežinau, ziko, aš vakar užvažiavau tavo už nugaros. Visiškai prie pat beveik važiavau, jų galagų nebuvo. Aš jį toj atvilgsiu pasimiškai, bet man... Vartai buvo 101. Kartais būna, kad tu sekundė sustoja vaizdą. Jūs nespasi su... Paprasme, jūs reguliuokit greitį su mygtukais, kad neviršit. Paspaudžiu cruise control, pavyzdžiui, 80 ir su pirštu ant mygtuko įsibindė, neusikalėt greitį. O kairiai, kad neviršit. Jis daba man iš paskos varą. Nu, tegu važiuoja, nu neįdomu, remigijau. Romai, spustelk iki 9-8, kad jos dasivytų. Jo, rytų pats atsargiai. Kas čia aš, Jori, atsiprašau labai. Mane užkalbino. Ai,
Aš antrą juostą važiuoju, jeigu kas lenku. Joris, jeigu nelagė, tai aš važiuok į priekį. Ne, Joris nelagina, aš važiuoju. Ne, Joris, ger, kom. Nu, šokiu, aš stengiuosi, aš noriu. Važiuok į priekį, Joris, ir viskas. Jo, jūs kažkas važiuokit, aš į galą varau. Nu, hebrytas suaugia žmonės, bet nemoga. Ne, mes esame užkaukai. Turim. Turim. Lauk, tu? Tavo, stabdyk. Stabdyk, lauk. Jo, reikia, aš pažiūrėjau, nematau nieko už nugaros dabar. Tuom, kad pro tarpą. Pas mus vien guli ant šono, ne, tas, lu, kas čia, kas atvažiuoja vienu pasakymu? Yra degalinė, varom, karočiai, degalinė. Romai, duok kelią, tas su už galo tau, kur važiuoja, važiuok į pirmą juostą. Žinau, tai kad peryčinas ir viskas ir yra. Tu dar čia ramiai. Man besimė tokie žmonės. Čia visko yra, ramiai. Aš čia aiškinu, dar sakau, jūs tik sukat galvą, jūs nelaginant, jūs važiuojat į priekį ir viskas. Nu. Jo, kas nelaginant. Visus, kurie turi lagą, paliekat gale, baigit suk tą galvą. Pirmais važiuojat viskas normaliai, dabar vėl visi pykstas. Aš nesipykstu. Važiuot nemokat, nu. Romai, aš tave žinot lengvis, gerai? Pirmais visi važiavo kuo tvarkingiausiai, nieko nebuvo, visi juokavo dabar jau. Kurvą nufilmavau, kai asa. Bet aš važiuosiu gale, nes prieškai man pakimbo. Ačiū tos aikštelės, kaip kolnai padarytų. Tai yra fūrum atsistoti. Jūs dabar aikštelės stovi tenais? Jo, ai, ten yra fūrum atsistoti? Jo, priekyje yra šia dar 3 vietos yra. Aš galvau, kad nėra ten fūrum vietos. Jo, aš ir galvau, nėra, bet pavažiuoju. O, tai šiai iš galvo važiuoju dar manęs. Galiu toliau kebabą valgyti. Paus. Tu dabar kebabą valgai šiandien. Bet pas mane naminis. Irgi skanu. Kaniau negu prikinu. O tiek kaip manim dariu kaip. Tai aš ir sakau iš patirties. Bet tu pasigaminu kartu. Aš anksčiau irgi gamindavau po kokius 8 iš karto. Oho. Nečiali, taip, bet tu žmogt nesveikas. Aš kažkaip dabar labai retai, kada tos kebabus valgau. Tokio niekur nerasi. O, čia aušrytė važavo. Paskos. Jisai net į parkingą nevažiavo. Ne, jai nereikia parkingą. Tai palauk, kas dabar čia pas mus į remontą nusikelia? Aš. Romai, tu turėsi prieš mane važiuoti, nes aš biškį man pakimba, tai tau bus nieko gero. Gintė, kiek žalos padarė. Aš labai rašysiu, ne? Jį slash atsfiksu ir sutvarkys mašiną tau. Jo. Nes taip važiuosi, užgėsi dar, nu. Va šitai parašyk tik be taško. Jeigu šalia jo nėra, tai jis nematysiu. Jūsų, tai nėra jau čia parkingė? O, šalia yra, šalia manęs tu. Šalia jo pekas. Šalia jo pekas. Nus tai va, aš pas. Šiaip visi, ne, tik ginto nėra, ne dabar? Jo. Aš išvažiuoju iš kylio. Kylio? Lauk, kur kylis mum yra dabar? A, tai čia mes nelabai toli. A, tai šitoje atvažiuosiu.
vis tiek turėtų nes skylyje labai daug žmonių, tai mane aš offline dabar važiuoju saugiai. Girdėjau, kur tu užsidėjęs buvai, varnelė, kad per keltą nevažiuoti? Ne, niekur, kaip bedo, tai bedo, per mažą keltą persikeliam ir tiesiog link Bergeno parastą vandenį. Ne, turėtų visus taip esti. Jo, net nevėda per tą išvartą, kad į Bergeną. Jo, ten 1008 km kiek man buvo. Pauliu. Keliais važiuosim, aš buvau kočio. Ne, ten vienas kaltas tikrai. Jo, ok. Pauliu. Babauzis. Kurva. Ta tinga, kad tai darbo taip pat sveikiausiai sveikiausiai. Tu. Kam? Niekas. Ne, tai mane vėlėte mėgė nors jis laukia. Tai aš jūs turi galėjau pasiekti. O metu galiu... Jūs pasitikti važiuot, pasakykite jų, pažiūrėt, kokių priekabų yra galima nusipirkti. Reikda jam susigalvoj priekabų blamba. Ne, bet ir noriu pažiūrėti, kas jau yra. Priekabas reikalingas. Ai, jie girdėjau, sakė, traliukai turi atsirast, bet kažkaip jie neatsiranda. O žiūrėt, moteris važiuoja dar vieną. Parlėk. Tai oro, tai, ta prasme, žaidime. Žaidime tai yra? Nu, bet tai savo nuosavą negali nusipirti. Mano, kad yra. Ne, nuosavo tralo nėra. Single player nėra? O-o. Nėra. Bet girdėjau, kad turėjo atsirasti. Jo, kažką SES buvo rodė lyg ir. Ai, ne rodė. Jie tik tai perdarė visus tralus, kaip dabar atrodo. Nu, tipo labiau realistiškas padarė. Aš neatsiminu, kaip anksčiau atrodė. Nu, daug baisiau atrodė. Dabar tikrai labiau į tralus panašu. Atsiprašau, kiek kilometrų jums liko? 1047 km. Alio, vieną sakykit, nes aš nesuprantu. 1047. 1013 pas... 1113. Jau tu priekį jau. Gerai, mes tada atvažiuojam. Bet tu prisijungi jau į trakas apie. Va dabar va, prisijungsiu, ne. Jūs važiuokit, aš pasivysiu. Jis jau offline, važiuoju. Tai gal palaukė, nes pasilgė krauna, tai galiu, tiesiog palaukė. A, toj sekundė gerai, tai. O man čia visai tas atus geltonai nusidažius. Pasakyk, kai jau prisijungsi, gerai? Ok. Nu, koks geras berniukas tas. Kai miega dantymis dienas. Ne, kaip maikutė išsiskalbiu. A. Švariu užsidėjau. Jūs mane prisiminkit, kad gintukas su balta maikė ir šonas apdarbtas. Lengvai įsimena. Jo, tai čia. Nesunku prisiminti škvapą. Ką nors naujo Paulių kabino įsidėjai? A prieš tai tą tašę turėjo, neturėjai? Bet turėjau. Blet, nemačiau. Ką turėjo laus turi? Ar šaldytuvė ką turi? Yra. Duok. Te tik alus ir sneksai. Poreis ar yra, dabar negalima. Ne, tai kokia. Aš vasidriukai įsitraukęs, karo čia buvau sirbonkė, ble. Šaldyklė. A, blet, aš pats šaldytuvą turi įsidėjęs, kuriuo nemačiau. Aš alaus tai nelabai geriu, žinai, kartais kalnuose gerai geriu. Kam tu buvau parkingės, stojau savo varinius, man paaiškinti. Ką, žinu, aš važiavau, stojau kelkrašė, tai taip ir mirkčiai pastoviai. Tai ne mirkčio? Ne. Arba užsimerk, arba atsimerk. Kaip ta lyga nesupranti, kai jis nemoka? No. Kaip tu nesupranti? Jis dar mokyti ir mokyti, man
Prabūdęs, prabūdęs savaitės pas mumis ir nežinai, blamba. Ne dvi, ar dvi, viena? Dvi. Nu ne. Kada tu atvažiavai? Prieš kalėdą. Aš, nu, tai man suskaičiavo, biškų matematiką, žinai. Tai matosi. Bet kai man pasakė dvi, aš pats pasimečiau, galvoju, nu neliktais. No. Man prisikonektino žodžio 1104. Išvažiuoju į pagrindinį. Viskas, ar ne? Viskas galime dėti tada. Jo. Tai tu turėtum būti prieki palio viską. Priekyje degalinė, tai sustos aš. Žiūrėkime, pirma, dabar šona polius. Nu tu šikniu. Iškabinau. Romai, tu mane taip važiuok, nes aš biškį palaginu, net aš važiuosiu geriau stumską. Mes ten dviesiai, jeigu kas pasivartys mane. Gerai. Leiskit, kas nelagina visus. Jo, nes man tai pakimba, tai aš nenoriu važiuoti. Biškį užkabinau bardiūrą. Jo. Jo, nežinau, pasidalykis. Paskui kažkas kitėtum. Nerius, jau išvažiavom, bet. Jo, mačiau. Jo, aš važiuoju iš Justą paskui. Na, man negaliu apsilengti, jeigu, nu. Yra tarpas. Klešinė. Tai jeigu jam rodo, jeigu tau gintai rodo 1100, tai tik tai 1030. Nu tai tas įvysis, mes tik 80 važiuojam. 1081. Ai, jam tu, 1081 jam? Jo, tai tu turi mumis DCV dar. Supratau. Ai, nu, kažkaip aš pagalvojau, kad jis arčiausiai sakė 1013. Ne. 1113. Kas antro jos to perskirikio, kaip iš galų atmina. Na jo, spustel 9-8, tikrai dasivysi. Okay. Bet virgailė, ką prisikvipinus, tai pidės net užuodžiu iš čia. O kas graužia? Lenkia mus, jeigu ką mes. Dar vienas. Aš sakėjau. Aš net nesuprato, ką mes dabar čia pasakym. Aš nesuprato. Atsargiai, nes gerečiukit po kelią, nes lenkia. Ant tiek prisikvipinus, sakau, ką net takis graužia iš galo važiuoja. Arba patentu. Vis tiek nesupratas. Prisikvipinus su kvepalais, kur purškia ant savęs, ant tiek prisikvipinus. Man važiuojant iš galo akis. Ta prasme. Aulio, nu neskeriačiu. Žmogus daug nugaros važiuoja. Gramba, ką tik Joris važiavo prieš jūs mane. Jūs važiuoja, kiek jūs važiuoja, gerai? 80. Man dabar reikia dasivy. Dar vienas antro juosto parskrenda. Aš tai galvojau, Paulius pagaus tą balsą. Ką sakai? Aš galvojau, kad tu pagausi tą mėlyną skanę. Ne. Aš per vidurėlį pasižiūrėjau į trūkį šoną. Tu dar per vidurėlį moki pažiūrėti? Iškiai kartais pakarpau. Dar kažkas atvažiuoja, ne? Dvi. Aha. Dar dvi fūros. O tai jūs ten normaliai nulėkite į priekį, kad jūs dar kaip paskubus ir jūs lenkite. Aušą aš varau 9-8, nes nežinau, ant kiek jie važiuoja, kad aš jums nedatyrėjau pačiom. Nu va, skanė traukinę, bet pradėjo. Matai, jie dvi netraukinavo. Baig užvažiuot, baig užkaltis motorą, blamba. Nu. Blamba, tai tik 3-3 štų. Visą tą sanką patruž. Nu. Aš čia automatą. Aš irgi jau degalinę pravažiavau. Čia, matkime, žinot kas. Baig totalų kertanai. Ką? Sako, baig totalų kert, traukit tą kairę pusę tą juodai. Man su kamera įsijungė stato. Jo. Labai mėsą trampą. Pamažinu, nes buvo. Iš
čia iš priekio važiuoju, nežinau. Brigadai, nelagini tu? Ne. Ne, kaip normaliai, aš buvau važiavęs už jūs. Aušra, matai mane? Pakana. Pristabdė. Pastatų vidino, tai švilp, tu gali vidų įsidėjęs tą motorą, jokš. Pas ką? Taigi, blėt, sėdžiu ant motorą, ką tu nori? Pas elygą, švilpio stovai ten. Ai, no. Kai kalba, girdis. Per spigirius garsą? Jo, ant kiek iš šalas? Kas yra? Ne, čia šitiek. Ai, durim, tai švilpė. Brėglis. Kau, kuliovai, kad jinai švilpė? Brėglis baido. Nu, galas paskaitas, įvykit. Pasilėkit. Tai nenorėk pas mane darbinį dvi turbinų stovi? Nu, Paulių tai tikrai ne šio ir aš dabar matau. Į kairę. Jo, sakau, įtraukiai. Žiūrė vėlas į kairę. Įtraukiai į kairę pusę, nu. Tai ką, aš jau aš... O, blėkis, virgailė, jo, paimas. Spėjau sustoti. Spėjau pasitraukti. Kas buvo? Užlaginai. Kas buvo? Užlaginai, nu. Rimtai? Taip. Svaras tada, nes man tai visiškai nieko nebuvo. Aš tavo aušą nelaginu. Ar reiškia gerai atstumo laikiems prie jūsų reaguoti? Nu. Jau, Paulių per sabį net prarėžiau. Kad atrodė, kad kažkas įkvėto. Bet atrodė, kad kažkas įkvėto. Vau, aplink. Tai žiūrėk, 101. Vau, kad reikia jausmas per subinę. Gal esu. Galiu? Jo. Tačiau neužlaugiai. Lamba dabar, jeigu neužgėsiu, tik tai reikia tvarkyti kūrą. Tai fiks parašiai važiuojant. Ko tu ten signalinti? Visai degalų turi, ne? Jo. Aš tai apie degalus net nesu galvos. Abrigailiai nieko nebuvo, ne? Man visiškai nieko nebuvo. Ja. Nuvažiuoja gydama už galą. Man taip rūko, kad tu spėjai sustabdyti, ne, Pauliuk? Ne, nespėjau. Tai kad jis priskretas buvo man prie pat nuotai. Stabda vis po biškį, aš jau 76, kiek ten buvau pasidaręs iš jos galą važiuojant. Tai jis kretelis? Taip, sustuoja. Lamba. Tai dabar man reikia atstumą laikytis nuo virgailės. Ne, tai baisiai neužlaginu, tiesiog neprilipkit, nes Paulius labai arti buvo šiaip. Čia pamoka, ar ten nemažu? Paulius, nesiglaus, ne lovoj esat. Ne, žinai, ne tai, jeigu jinti kas biškiai kažką žaidimas, kažką užkrovė, palaginas. Jo. Kintė, ką tu čia reikėjai? Jau reprilytės, normaliai. Čia gali tą kompiuterį monstrą turėti, žinai, bet jeigu nuvažiuosi ten į tavo alais ar kažkur ir daug žmonių kraus, ar tavo taip pradės plagyti, žinai, apie esą namus. Kur tu čia lendi?
Da vieną man šoną nori numišt. Jau taip dažyt papolius reikės. Kam čia papu mažai? Paprikai. Oi, tu gintė, gintė. Papu asas? Не пополахаться, пополасосно. Ну, а ты все гражи вожуя. Ну. Старочка. Что я сойти с палауки, такси верчил. Арба, посвиска, ты вискался, там отвечу, верщи. Mane Nerijus išmokino apie papus. Sakė darytis ant asfalto. Būna iššokę. Čia kas toks buvo prisijungęs. Vėlgi. Ai, ne. Mane Remigius šiai prisijungė, rasimė. Ne, Mikis buvo prisijungęs. Aš nenoriu. Ne, atvėsiu priemiusiu, man čia dega, bet aš nelabai priimėjau apie tai. Galim tik da CV traikt, nežinau. Tai nesvepinsiu dabar. Ok, ok. Ne, papą pamatėjau ant kelio, tai... Mėtą žiūrėjau. Ar Emigijų matė kas nors galia? Aš ten nežinau, važiuoju, nevažiuoju. Na, aš nematau šio. Aš matau. Aš už Vulkendės važiuoju. Pirmais, antrais įsiskaičiuot. Elyga, tavo lėktuvus išskrendė. Ką? Tavo lėktuvus, žiūrėk, išskrendė. Kur? Kiek, kad nuvežė? Žiūrėk, į viršų, blembai, damai. Nu, jau pavėlavai. Jau nepamatysi. Aš tik dabar pastebėjau, kad... Nurkišė mūsų. Aš tik dabar pastebėjau, kai fūrų šešėlį rodo, net nerodo, kad mašinas pakrazus. Nu. Ai, nu, ale, rimtai. Va dabar žiūri, jorio keurį šviečia tik tralo rimas. Nu. Dėlą. Bet čia trakės MP turbūt. Nes čia juko turbūt. Pamiršau, kad reikia suedytinti. A, turbūt originaliam turi rodyti. Aš žinai, jaučiu dėl ko nerodo. Nes kadangi realiai yra trakės MP visas mašinas ištrynę iš pasaulio, tai jaučiu dėl to gal. A, va, gali būt. Gali būt. Jokšik matė, kiek škalos turiu. Šitas reisas gražėtis, ane? Na, jau. Normaliai, ane. Anas irgi gerai jau visi. Jo. Laikinus. Iš pat pradžių čia dubavo vėl biškai susiginčiai, kas kur nori važiuot. Jo. Kol susidėt vietų, žinai. Šiaip tik galėjau važiuot, tai kaip pirma reikia. Čia reikia, reikia kaip kariuomenė, žinai. Išskirsti ir kaip kariuomenė. Tai sakau, pradžiu, antrais jis susiginčiai. Vis laik važiuoja, tai pačiu vietu. Iš mokyklai būdavo pirmais antrasis skaičiuoti ir duodo kašę. Žinai, kaip reikiuoti, žinai. Reikiuoti savo liniją, žinai, nu ir viskas. Tau vietą reikiuoti. Kairė dešinė, kairė dešinė. Gintai, ko atsilieki kartais? Na, gintu atstumų vaikom. Ai, atstumų? Kaip jorinį jo būtų užsižiūrėjau. Neskriaus kaip man vaiką, bet... Ne, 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 tai nėra, aš jau neskriaužiu. Tengiasi, tave tai jūs norėčiau nuskriau. Bet... Blogus dėti, lygo jorinį. Kada aš buvau geras? Netikėk tas dėdė, ką saka, žinu.
Noriu aš tai pasirysiu nusimusiu. Važiuok tik, kad gerai važiuojam. Ir Gailė papasako, kaip tu du kartus galėjai viršyt greitį per konvojų. No, Aš pati nežinau. Būna, pirmą kartą jaučiau užsižiopsą, antrą kartą mačiau, bet pamiršau atšaukti. Nerimtai, taip variau jau atšaukti. Posakis. Ten staigus posakis ar paprastas vingis? No, tai yra. Taip sakys. Prastabdyk vadinasi reikia. Jo. Aš jau biškiai jau pristabdžiau, tai kas iš galo važiuokit atsargiai. Man čia keltas, man taip turėdo. Jo. Nerio, tau stabdžiai jau veik? Veik. Pavarom gal stabdžiai. Žmogus pabaik kuklus, nesakė. Nu mes visi kuklus. Nu girdžiu, kokie kuklus. Kuklumas veržiasi net. Jo. Tas jaunatviškas maksimalizmas. Tai kokį... Išlysti visi vienu metu, nes ten du šakas. Į Christian Sand vidurinis. Mhm, dėkui. Bet su tą kamerą biškį plionu. Su ranką užstuoju. Zdapė, išsikreipė. Nu taip. Nežinau, aš taip priprūkau. Pas tave gal kai taip baisiai, žinai, jisai judo, tai gal ten, jeigu užstuoju, tai ten iš vis gal labai baisiai. Ne, laimtė, na, kur, taip nesikiau, kertas, kur, kertas, kur. Oi, gintos čia. Važiuok, Romka, praleidžiu štai. Malonu. Dėkui. Ginta ir tu, Mink. Nevažiuojam dar gal greit, biškai palaukim, kol visi persikos. Man krauna dar. Man tau ką krauna? Jo. Aš stoviu tavi praleidinėjim. Taip pas jį 2 gigramų vaizduškį, tai jam ten tikrai krausi bugė. Pas mane 2, dėvičiu. Ir taip patenkintas. 3 metus taupiau ant jos. Viskas gerai, aš paskui aušo, kaip turi būti. Manau, neilgai paskui aušo važiuosiu. Vis pirmais jis laikvažiau. Viskas gerai. Čia gal sustoja man kelią, ne? Jau, galim palaukti, visi kartu savo važiuosiu.
Palauk, nesu galvoju, Neris tiesi važiuos. Taip žiūrėjau. Kaip ir Gailė sako, posakį labiau šimt reikia posakį. Plačiau, ne? Ta prasme, aš taip nesakiau. Man sakė gintuk. Plačiau, plačiau. Ėmiau taip ir sakiau aš tau. Taip. Bet nežinai. Būtent tau. Taip, teisingai. Nu, nejaugi aš tau sakytų plačiau, plačiau. Vaikite per tą Discordą čia ištvirtaut. Nu, įdomu, kas pradeda. Nu, matai, man galima, aš metas tam septynių. Šumbelėti, pievai važiuoju. Matai, juodų sakinius susidėjęs, nes lauras. Čia taip, į pievą, kad jau žiavai. Nu, visi? Tai tu kur čia, alio? Alio? Tai mogu per mažai kelio. Visą laik yra, žinai, kaip sako, kai tokių žmonių. Na, važiuojam? Jo, važiuojam. Visi yra, jau? Ai, va, važiuojam. Ai, tu mane leidi? Tai ne. Grybas, va. Nu, čia dabar kas. Ką tu veiki? Tu sakai, tau užlagina, ką čia veiki? Ką, aš žinau, kiek jūs stovėjai, bet aš žinau tą kalniuką. Jūs kaip man tuoj. Pat melagės, matai. Ne, šiaip aš tai tas... Ai, nu jau, vienas tik pačio buvo užlagina. Aš pranešiu, jeigu jau užstriksiu. Tai gal bus per vėlų. Bet jau tai gerai. Per vėlų, nu. Nieko pajausti. Ai, nu tavo 7.3 pingas, tai gal jie gali užkilti. Nu va, Pauliu pasidėjau. Pauliu, aš tavęs. Maladiec. Tai ką tu ten man pirmai sakei? Ramiai. Iš kartų yra sena. A kiek jūs važiuojat? 80. Okay. Žiūrėk, Vilnių viršyk. Va, taip būna, va. Ne, aš žinau. Tai man prie užpakalio prilipus važiuoju, aš matau palių čia pėsą. Ne prilipus, nenusišnekėk. Nu. 40 metrų. Ne, visai netoli. Reikia dabar nuleis žaidimą iš kart lėktų vietoj. Pala, Paulio, aplink. Žinai, kaip būna, užsišneki ir pamiršti, kad pakeli greitai. Aš dažnai būdau viršydavo. Ten sakau, vieną viršį ir viską skaičiuoja, žinai. Pauliu, tik nesumastytas įvykis. Kiek aš viršydavo, kokią dar aš dešimt neįnam prie savydą? Nu, aš nežinau, Paulius, aš tom važiuoju ir aš pradėjau. Jie aš tom važiuoju, bet jie atsiplėšė pirmais dėl to aš... Ką čia dirbi? Ne, nu, pizdės. Neturiu žiūrėti. Išmėsime lygiai iš kampanijos, esu vadovo jau nebetekai visiem. Tai man nenuima, aš gal nuims galvoju. Tai kad jis pražio, kad nuimt. Aš jau prašau nuo pernai metų. Matė, kaip jisai važiuoja. Na, mačiau, kad... Aš paulį praleidžiu. Kam kelia lenkiai, blė? Nu, tai kad žiedinį reiktų stabdyti. Kitą kartą aš tojus nepraleisiu. Mane? Tai ne, savas. Gal ir savas nepraleisti? Kad tavęs nepraleisti, tai tikrai. Gerai. Gerai.
Gerai, kitą sėk mašiną netaip susibotų, lygas. Čia eis pravažiuoti nusvojus. Iš kart po dešinį, nereik nestabdyti nieko, gali važiuoti. Aha. Nėra čia užtvaros. Visa Skandinavija yra, tai galima pravažiuoti visą. Per Lenkus taip pat pravažiuoti. Aha. Čia aš ir apie realybę kalbu. Pauliau, stabdai čia nais ar ne? Ką sakai? Tu sakau, čia stabdai ar ne? Ne, nestabdau. Kurios čia pusės važiuoti? Gal biškį nuo tavęs atstumą reikia daugiau laikytis. Laikykis, nes man kamera skraida belia kaip kad... Taip, kad tu pats po visą kelią skraidai, biškį tai buvo. Kaip jau kad kamera skraida, jok tu įmatė. Nelabai suprantu, lemba kodėl. Bet tu, Pauliuk, kalibravai jie, ne? Nu, kur būna tas kalibravimas, kad akis, kad pagauna. Kokius tokius taškus žiūri ir... Nu, liktais jo, blėt. Jo, darim. Kažkaip įdomiai, blėt. Bet gal blogai padariu, reik per naują po. Nes kartais būna po update'ų, pavyzdžiui, to vis neveikia, žinai, tai turi perkrauni kompą, pavyzdžiui, ir kalibruoji per naują. Aaaa. Nu, ta prasme, šiuo kartais tai iš vis jis būna negaut, nu, nieko iš vis neveikia, ta prasme, išsijungęs būna, tai tarp... Čia, Pauliau, tu būna palaginė? Aš palaginu. Kur pas mane 8 MS, bet kaip aš vis palaginu. Dabar kokio, ant gal šovė vėl priekį. Tai čia lygiai laginu. Au, 80 metų, saka laginis mano. Kad jim 6 dabar, nu, aš tam kiek. Tai nenorėjau, aš nuo telefoną interpai. Nu, Joris, kaip DLC patinka? Jo. Man gerai būtų, kai ateit mano eilė konvoj daryti, kad visi nusipirktumėte special cargo nuvote. Ar heavy cargo, kuris ten būna su tais, kur lokomotyvai. Heavy cargo. Nes specialas ten tie dideli, kur neveikim. Tik single time. Tai va, kad šitą turėtume. Paulius, tai mus atįsivaizduoja, ką aš jau vėl pradaryti. Rūkinėjai aš... Tiesa, mačiau, karo čia realybėj naftį vežė... Ką vežė? Oversize'ių štai. Tu žinai, kiek aš kartu matau reisę? Bet visą kelią užtvėrė karo... Kas čia yra, ko taip suprimu? Nu, tai aš irgi matės krentą kelią uždaro, kad pravažiuotų. Jo. Alio, ten prieki, trūksta žmonių, sakau. Dėl to pilotai ir yra, kurie užtvėjo. Ne, Paulius. A, tai ką man dabar pats laukti, Paulius, stos. Stot? Jo, sakė dukter. Tai kad visi važiuoja. Nu, ai, nu, užra vėjas, bet jau ir tai tolsta. Nu, sustojam čia, nes tam tas po... Nereikia. Nu, visą kelią uždarė. Ko čia nėra? Ir iš galą, kaip suvažiuoju, aš už aušus. Trys rytinius karočią vežę, bet. Jo, Romuką atvažiuoju už rytį ir gerai. Aš mačiau, lembai, kaip namo vežtų karočią visą gatavą. Tai esu irgi matęs. Aš čia lenkuosiu dar, kad aš čia grįžinėjau naktį, galvoju, žiūriu bentų, mirgalkių, galvoju, o dabar tai pizien kokią reidą užsimovę, arba ūkininkai blokuoja. Tai važiau padiškės. Jokčiu. Nu, dokar viskas galim judėti. Važiavam. Auto važiuojame. Kiek kas lenkia? Gintę? Ar... Nu, tai kas daugiau? O tu... Stiprus. Nerijau. Aš tuoj būsiu. Aš
Ants mano mokytojas yra, prašau čia ramiai. Atsimink, aš tu šiandien gintę sakiau, tu jam turi kojas rankas bučiuoti. Gerai, kad tik kojas rankas. Aš čia dievai. Nu, kai bus jau master, tada nežinau. Už tai, kad jis tave moko. Ne, geras, nėra, baigi bairas iš čia. Lai, Jori, šiaip iš vis turėtų kalnai prasidėti. Jau žiūrėjau. Jo, tai man atrodo daličių. Ne, Joris neturėjo dėl zitai. Jo, mes šio pasistengėm su Nerim biškiu. Dėl vaikinuko. Visgi gražiai važiuoja, fainai. Kilo dabar... šiuo sapuotą nenunešiau. Tai dabar kaupiam pinigus ant tikros fūros. Turiu tai tik ant priekinio rato. Bet kauniai nestabdy. Nestabdau, bet... Ai, tu čia su ta purpulinė savo fūrą taip nesiskraidysi, Maro. Aš į Paulių čia nesimušiu, aš nusakau, kad neišmešiau jo į orą eilinį kartą. Tai nusimėtų. Čia ten kas kelio darbai vyksta? Jo. Ten kelio vietoje. Nu, dar per raudoną čiūjų kirstau. Aš Vokietijoje, va šią savaitę irgi per raudoną važiavau tingiau. Nu, tu ir žiaurus. Aną savaitę važiavau per kelio remontą irgi. Raudona, viens pravažiavo galbūt pizdu jėkurčiu, o dabar miestis naktis. Anglių įprasas dalykas žmonės važiai per raudoną. Da. Vokietijai, tai ne, jeigu užsidega geltonas, dar vieni važiuoja kiti. Dėl aš jau kada užsidegė raudonas ir tau vynė, nemačiau kamerą, kuo nebūtų. Nieko, eilinį kartą laišką gausiu, o problemų. Anglių, tai tar žiūri raudoną, žiba, dar 3 mašinų pravažiu. Jo. Tada pamėgink sustoti dar kas nors iš galvo užpipins. Čia atsargiai prie šito tilto, beje, čia biškis taigų. Jo. Va, jau turim avariją, jau. Prisilakstys su savo, sakėjau, kad prisilakstys. Šaunuolis. Blemba posūkį neišimė. Galvojau, čia pralysiu keurą iš tikrųjų. Ten į tą upę turėjau meni keurą, ne? Jo. A tai įkaliai? Jo, liko. Tu tai neatelkau? Ne, įsuko šis. Krūmai sulaikė. Jeigu ne krūmai, tai... Ne, vapšiai ten nematoma sieną, kad atsirado. Ne, ten akmenis. Truputį akmenis. Matoma sieną. Ne, tai aš temižo nieko negalau. Palauk, tai grįžiu į savo vietą. Kitus užkabinsiu tu. Bedvingį, na. Ką? Aš tai kažkaip įsikau šitą tiltą, Ant 88. Na, tai čia 80 bus nesunku išsukinėti visą. Tas 80 labai geras greitis konvojui. Jo. Kažkas prisimenu buvo prieš kažkada. Bet aš atsimu, kažkada buvom padarę taigi. Kažkada seriai irgi. Atsimeni, kažkas buvo labai 80 tipo reikta, žiūrėt. Taip būdavo per leitą, ilgai užtrunka, taip pat. Na tai seniau ir važiuodam ten daug daugiau. Na jau. Konvoja gal 2 konvojus. Dabar jau nemažai važiuoja. 4000, 5000 kiti būdavo konvojus. Na. Tai žinai, važiuodam... Šimtai nebijau. Ok, praleidau. Kaip ten galas? Tai aš pasakau, nebijau. Išvažiavo ten visi? Jo, žiūrėjau, per Vingius. Jo, čia prasidės. Čia jau prasidės. Platus kelias, normal. Čia dar tiltas yra, per Vingius. Tai čia link Bergeno turėtų iš vis toj būt Vingiai visokiai. Per kalnus, į kalnus, per kalnus. Gal tu ir pasirinkau tokį smagesnį biškį. Maršrutą.
prasidėti gyvatėlė. Ta nieko. Turi būti, kad jie vengia kur šur liko lai. A, nu jo, vis tiek ten kažkur vedama lai pro tenai. Kai nuo Oslo važiuoju būna, tai vengia, žinai? Ai va, ai va, čia yra jie. Čia šitie jau. Ja. Nu, dabar visi gerklės paleidžiam. Jo. Nu, aš repetuoju. Nes tai, kas palausiu, kas jis vėl ką. O kaip tik tai gerai, kad jis repetuoja, jam biuti tas ir bus, na. Aš dar nekaltu. Kokia prasme tu dar nekaltas? Nu, mada gyvenime niekas neištryško. Tik ašara. Net ir seilė neištryško? Ne, nesispjaudau. Nerijus sakė nemandagu. Teisingai. Klausyk, Nerijaus. Čia matau poskis į... Nepatinka. Nu kaip dingi gali nepatikti, važiuoja, kaip su špiekia atvažiuoja. Iš priekia atvažiuoja, jau. A, sorry. Apie leksį priešingą pusę. Moks mėtosi net. A. Galvoje, kas čia vyksta. A, tu Romai, po Romai nepaspaudė. Tai ir taip važiuoju. Ant 90. Aš ten bandau savo vietą grįžti. Apsėjusi. Vietos nėra. Pakilimo aš davai. Šia Pauliui buvo. Kamera pabėga, na. Tu nedarai aš esu, pravi. Lemba pasižiūrėjau, kurvo knopkę paspaus, ta prasme greitį atsisatyti. Pizė, žiūriu, kameros nebėra ir galvo, kad kelnoju, ką kelnoju, nusis kamerą, žinai. Tu pasispaus tam vyktiko ir subindini tą, kad užlakite ekraną. Kaip kažką darai. Ach, tas technologijas. Reiks jau čia ant vairą pasidaryti. Vėl staigas posakis tai dešinė. Nu, nice, nice, čia nice, nice. O, 175 kilo yra. Retarderis kažką apdabne. Jo, paniukas. Bet gražiai Skandinavija gerai atrodo. Magu čia pasivažinai. Virgailė čia nuo kalniuką, vočiu stik. Žiūrėsiu, šimtas vieną žiūrėsiu. Aš tu papilotą važiuoju dabar. Taip. Alkot. Žiūrėsiu, šimtas vieną. Aš tai sakalis mūsų papilotų. Tu prisišnekėsi, žiūrėsi. Aš matau, kad labai stabdyti reikia, tai jau aš atsijungiu, žinai, autopilotą. Žiūrėsi, pats viršysi, da. Šiaip su manim tai nedėjo, nes... Hei, kas čia dabar? Ne, kas čia toks dabar? Sakiau visą lavietą grįžtą. Kuo čia važiuoji? Toliai sklins, va, tau tarpą padariau. Aš mačiau iš tolo, kad jis yra. Nemėgėk užlagį tapą. Ne. Pasistengsiu. Švaks, ne. Oi, tu kur? Ne, tik tai stop. Matai, Paulių ženklą 60 buvo. Jo. O 7 paskiau šiam. O 7 nemačiau. Atsargi čia, karo čia. Tunelis. Žiedukas. Gali padaryti 360. Ką sakai? Tas jau rei neštabdė. Jau aš beveik sustojau šis. Nu tai aš irgi sustojau, nes Paulius sustojo. Aš ne.
aš ten stabdžių jautrumą nusimažinęs, kad nebūtų, kad jis ten stabdžiai kurva per priekinę langą eina. Nu, pas mane taip irgi nėra aušo, tai geriau pasidavėsiu. Nu, trakas empitas stabdžiai, tai labai gerai padarėjau. Tai kai važiuoji su automatu, su kairė koja paspask stabdžiai. Buvę, Pauliau, tokių bairių? Jo. Pizdakai, kai aš atrodo ant stabdžių taip staigiai. Arba iš po mechano įlipi tą ir paieškai sankabus, blėt. No. Mak tik tai. Jeigu dar be diržo, tai pizda, no. Jo, pas man įprasta važiuot be diržo. Tai vėl tunelikas. Yra žiedukas. Vėlus jėdus. Žiedukas, jo. Jau turbūt daug kas seniai važiavė čia, ne? First time? No. Pirmas kartas? O, matai. Jop. Smagiai, smagiai. Yra į ką pažiūrėti. Aukša, tai čia stabdė visiškai, nu. Tunelius aprink tuos žiedus atvažiuosi. Ne? Tai mes šitą kodėlį nestopim paskolinti. Kur tu šiandai? Kas? Paskui mane važiuoja. O dešinė, paplatiškė gal ir pravažiuoja. Jau realiai viskas Bergen ir šitą platiškę, jeigu tai Bergenas prie pat jau. Ar nusakyti. Nu, bet gražu žiūrėti, kai dabar visi, kai visi tabę pastoja važiuoja ir visus gali matyti. Na. Ne, kaip būdavo seniau pabėgę. Iš priekio ten pilno atvažiuoja, ne? Ja. Iš priekio tu atvažiuoja. Aš aplamai ne 50, važiuoju 90. Ne, tau reikia dėžiai stėdėti šių pavarų. Kaut. Kas čia prigalvoja? Jo, realiai, jeigu automatas 12 pavarų ar kiek turi, tai lėčiau įsibėgė. Jisai lėčiau įsibėgė. Na jo, jeigu aš pažiūrėjau, kaip pas mašinėje gan greit įsibėgė, bet žinai, aš daug praskipinu, nes jeigu, pažiūrėjau, tušis ar lengvas grovinys, tau nebūtinai kiekvieną pavarą muštai. Štai, nu, automatas tunkia, kai nepats jungia, jau kiekvieną. Nu, jeigu tu šias būna, kas antrą jungia? Kas antrą, kas trečią gali jungti. Net būna, net priklauso nuo variklio, žinai. Pavyzdžiui, su tikra fūra, jeigu pavyzdžiui, esi tu šias, tai iš vis te, čia bėgi iš vietos. Jo. Priklauso kaip trauka, koks variklis visokia, žinai. O pilnas, pažiūrėjom palės kodį, arba... Amerikonai, kai 18 pavarų turi, tai žiūrėjau video, kaip shiftina, ne, realybė. Tai... Gali išvažiuoti penktą pavarą, šeštą pavarą iš visus. Nu, tai va, nes pas jos ten tie, kaip pagreitintai... Nu, panašiai, tas būtų pas mus, pažiūrėjom, kur 16 pavarų. Kaip pavarą, laitą, dabar atsibėdus. Nu, jis tas G-jungis. Aš jungiklis, va, kaip kurva, jau pamiršau, bet... Na, jo. Aš dabar tokį shifterį nusipirkau, turi atsiųsti kitą savaitę. Brokiai, man užpirdavo realybės su to hašu, įvėdėtų taip. Man taip pat. Aš mokinu, aš tik daug hašu. Aš vis laik žaidžiu single player, šitaip. Pavaro užtiek. Tai žaidime, žinok, vienai, bet kai realybės skiriasi, tas įsas. Ne, aš dabar specialiai shifterį nusipirkau su tais visais mygtukais ant shifterį visai. A, ir puselis yra ir haštas, ne? Jo, viskas yra prieki, tas, žinai, ir šone. O, karoči, aš kai mokinuosiu ant tos mokomosios specialiai puselių mygtukas sugadintas, kad nenaudotum. Aha, aš tai specialiai, nes matai žiūrėjau, patinkiu šiuo. Aš Amerikone vien tik su 18 pavarų žodžiu. Ir taip įpratau, ant bairių pasidariau, įsipiniu taip patogu, kad... Rokis. Net nežiūrėjau, paspaudė, jau atmintinai, žinau.
O dabar ten nusipirkau. Aš tik pradėjau mokintis, tai matyt, pirmas dvi pamokas tai dar žiūrėjau, o po to jau nebereikėjo. Jo, tai dabar nusipirkau tą, žinai, tai tas pats Logitech shifteris, tik tą galvikę, žinai, nuimsiu. Įsideda tas air USB įjungiu ir viskas. Mačiau aš kažkur turi per pardavėjus. Aš irgi 5 svarį kiek šis mokėjus. Aš prie laptopo tai nenoriu čia nieko jau. Ai, pas mane tokia normaliai, žinai, tai. Būtų stacionaras, tai gal pagalvočiau apie kažką. Ne, tai faktas, faktas aš. Prie laptopo aš irgi tikrai nieko nepirkčiau tokio visokio bairių. Nu va, viskas atvažiavom, Bergens. Kaip tu čia jūs tai taip dosimėjai grės mane? Ha? Kaip tu čia turi grės mane dosimėjai? Jis laik buvo užsavęs. Buvai biškį didesnių atskumų. Kaip ne? Ai, ten grįžkai šiame kompiniu, aš tabu darės. Aš kai jūs ten labai pristabdė, aš pas jūs pasiūlė daugiau, tai pat prisivėjo ir viską vėl 80. A, patį galą Bergeno dar. Kailė, kad greitai pristatė, patį pirmą. Nu, tai nes man arčiau, aš metai, kadangi su priekaba, tai... Ai, man kitą ėmė. Aš kitą ėmėjau, jo, Bergeno. Iš kurva ženklą nuskyniau. Nu, jūs tai sugebat. O kur čia tiesiog tiesi reikia? Jo, jo. Ar jūs nemačiau, kur parkut reikia? O, visi, į kušiuką, į kušiuką. Einu pažiūrėti ir išėjau ir išėjau iš ten žaidimą. Iš pala pačiam Bergenio ar dar toliau? Na, mes pačiam gale Bergeno, Polaris Lines prie kelto. O dabar visi gražiai nuo traukikės įstojom. Pasakyti, jau. Aš traukai iš kažkur parlygęs. Dėkui visiems, kurie prisijungė, dalyvavo. Gaila, kad remėgių problemas buvo, bet vis tiek vienas. Tai jau aš jau nevažiuoju paskui sauštį. Ades vėjai? Taip. O, maladies. Kur nuvažiavo, tiesiai kur? Polaris Lines, pati paskutinį. Aš jau brigimą atsikabinu, nepristatė. Ar jūs ką vis darysiu nuotrauką? Kažkas paliko priekabą. Nu, tikrai ne aš. Ne, tai čia tau tavo rodo. Ai, čia man mano rodo. Ai, nu jo, turbūt jo. Aš net... Nes man mano rodo. Ai, taip, o ne? Ai, aš buvau kažkaip pradinks tavo. Nėra man. Pauliau, girdėsi, kaip padangų stipė? Ne. O dabar? Ne. Vybė. Gerai, aš einu parūkyt. Gerai, skanu. Ir silps, aš jeigu čia leisi įvažiuot man, aš jį čia atsispus. Arba ne bendrai, aš jeigu darysi nuotrauką, aš... Arba bendrai ten? Aš tai pauliau, žinau, kai mastau tą skandį keisti kitą. A jau? Mhm, aišku, dabar biškį pasperimentuot, dafą perdaryt visą, tą naują.
čia tą atvažiuoja, čia tas ne. Jeigu paės, jeigu ant, kaip galvoj, Paulio, paės ant to dafą, sukišk viską, Volvos visą galą. Nu, atsistokia čia į darbą, dar man kažkas atsijungi jau. Jau atsijungi kažkas. Šia? Ai, šitą. Kas nors turi konsolės kamerą? Turi kažkas konsolės kamerą? Aš turiu. Jau va, padarysime otro kraiškis. Iš katros pusės? Iš priekio, bet visi matytus. Su F11 gali nekus išjungti, kad nesimaišytų, kuriuo atrodys. O, gerą mintis, ponė, aš nuolau, kad padaryt. Geras. Dar reikia palaukti šiandien, parkuojasi. Aušra. Virgailė. Atvažiuoju, Virgailė, Aušra, jo, dar dvi vietus yra. Virgailė, palik, mes tu tą priekabą, palik čia atvažiuot prie mūsų. Nu gerai, tuoj, palieku gražiai. Bet kur nenumėsiu? Į vandenį. Aha. Trauksiu tada po to. O? Žiūrėk, tu ir tu pasimušė. Visai ne. O, pamatys? Elyga iškišęs paktuką. Prie vidurdėlius, kaip jūs aš sakiau. Mhm. Kas yra, net kabinė? Nepriparkuoji? Tuo. Nebūtų, kaip čia tiesiai, reikėjo atrodyti viskas. Nekenčiu šituo. Nu, pažiūrim, kaip Paulius vairuoja. Nesityčia gerai. Paimės stomet, gal jis atės, važiuoja atės, viskas. Man taip neišėjo. Aušra, nebūk kaip pragaro karalius, atsimeni? O čia Remigis, ne? Kuri, va... Remigis gali čia šalia manęs atsistoti prie to žmogaus. Reikia čia Remigis, ne? Nes nekas išimgiu. Oi, oi, tikrai neįsiksi. A, matau. Kur tu stovi, nematau. Ne, o tu ieškai. Tai tu į bortą važiuoji. Ne, tai... Ne, tu lys tarp tų blokų. Tarp blokų, nu. Kur aš esu tarp žmogos ir blokų. Pamirsėk, jūs tai šviesom, kur tu esi. Aš ne, tai tu prasme, tu įsijung kitą kamerą, jeigu tu nematai. Aš tai orę kapu. Ne, aš yra mėgės, sakau. Nu, į tą tarp. Bet tai paimk, ką aš žinau, kampą taip, kad visi matytus. Aš tave paėmiau, kad ir laivai matytų. Ne, nereikia toli, kad iš arčiau padarė geriau, tada atrodo. Nu, gerai dabar. Vieną iš toliau, vieną iš arčiau galiu būti. Jo, gerai. Bet čia žinau, kad kažkas atsijungė gaila. Žinau, kad bet... Jo, kažkas atsijungė. Man atrodo, kad nėrius. Ar jau nėrius yra? Lukis, jo. Nežinau. Lukis, ane? Jo, Lukis atsijungė. Ane, jo. Ir Discord'e nėra. O nieko, nu davai, pikti nuotrauką. Dabar man dirba jums dvi nuotraukas semestą, ne? Jai, galėjik. Vieną iš toliau, vieną iš arčiau. Jo, tokias dvi padariau pažiūrėsti, jeigu tinka, netinka, to jums. Gerai, tai mes tiesiog viskas. Nes aš nelabai daug ką galiu pagauti iš savo kampų. Ar reikia tą kamerą irgi pasidaryti? Gerai, viskas? Jo. Rai, dėkui visiems. Nu, va, pasižiūrėjau šiandien gerai. Nėra už ką jūs ten. Iki. Na, viskas jau. Jo. Kaip sakau, stelė gerai bus? Gerai bus.
Reikia konsolę pasidaryti irgi. Čia, aš einu eksperimentuoti su DAFO ir išėti kažką man padarytami. Nerei, jūs eisi tada tenai? Jo.